Labas. Labas vakaras, mielas šiaulietės, puikiosios damos, mėly kolegos ir vyrai. Labai jaudinanti man asmeniškai akimirka, nes aš esu šiaulietė. Prieš daug metų išvažiavus į Šiaulių, bet tik dabar Tilžės gatve nuo politinikumo ir bažnyčios pėsčiomis iki čia. O labai geras jausmas, kad gyvas miestas, saulė, šypsenos tikrai sukuria tą nuotaiką, kad atėjus pas jūs ir matant tas pačias šypsenas, gyvenimas yra gražus. Kodėl jisai gražus? Todėl, kad mes esame tokios, kokios esame. Ruošdamasi susitikimus su jumis, svarščiau, ką tokio ypatingo pasakyti. Kai Dievui pasižiūrėjo į šitą salę ir šitas moteris, ir jų tokias klausiančias ir kviečiančias akis, aš pagalvau, kad nieko ypatingo nereikia sakyti. Vien todėl, kad mes esame čia, tai yra įvykis, todėl, kad daug moterų nesusirenka, daug moterų neišdrįsta, daug moterų neperžengia tam tikrų vidinių ribų, o tos, kurios tai padaro ir susirenka būrelį ir dar susikviečia draugės. Ir pasako, mes galim, jos tikrai yra ypatingos. Bet vis tik tai keletas faktų, kuo mes verslį Lietuvoje labai didžiuojamės ir tiesiog noriu pasidalinti, kuo mes iš tikro moteris Lietuvoje esame ypatingos. 2015 metais Šveicarų institutas darė konkurencingumo tyrimą pasaulyje, 64 lietuvės moteris pasaulyje užima pirmą vietą pagal moterų skaičių visoje darbo jėgoje. Reiškia, energija moterų šimtis yra įdarbinta tam, kad kurtų gėrį. Galima įvairiai vertinti, bet didžiuokimės to. Lygiai taip pat lietuvės yra tarp pirmaujančiųjų šalių, galvačios lietuvai pilieti tarp tų šalių, kur didžiausia dalis moterų vadovaujančių verslų. Ir taip pat tarp pirmaujančių šalių yra Lietuva dėl moterų, dėl jų kuriamų verslų. Lietuva yra lyginant su tomis šalimis, tarp daugiausiai moterų kuriančių savo verslą. Reiškia aktyvios moteris tiek darbo rinkoj, tiek vadovaujančios verslam, tiek kuriančios verslus. Tai ta energija, kurią aš čia pajutau su kolegė šnekėdamas ir laukdamas pradžios, pajausite jūs, kad čia susirinkę žmonės, atnešė, moteris atnešė tokį krūvį. Mes tai, ką mes matome, yra ledkalnio viršūnė. Mes kalbėsime apie verslą, apie įrankius, apie praktikas, įvairius pavyzdžius. Už viso to slypi didžiulis ledkalnis, kurio nelabai kas mato. Mūsų vaikai, mūsų vyrai, mūsų gyvenimas, giminė, kurią mes rūpinamės, daržai, pažymiai, pavėlavę vaikai pamokas, mokytojų pretenzijos, mūsų pačių noras gerai atrodyti ir užsirašymas, kas kirpėlė, kur šiandien įvyko, nes aš apie verslą labiau kalbėti. Daug dalykų, kurias mes, moteris, savo gyvenime turime. Ir jeigu sako, kad laikom tris kampus, aš visi sakyčiau, kad laikom visus keturis, todėl, kad dėl mūsų šitas pasaulis, šitas miestas, tikrai būtų visai kitos kampos. Klausimas, kodėl mūsų moteris tokios aktyvos? Kodėl jos iš tikro aktyviai būrėsti? Kodėl jos išmainos? Kodėl jos versijos? Tai pinigai? Tai noras būti nepriklausomu? Vėl šiandien Vilniaus Šiauliai 2,5 valandos diskusija apie laisvę nepriklausomybę. Tai priežastis. Tai kūrybinis potencialas, kuris mums yra. Mes norime padaryti kitaip, mes norime padaryti geriau, mes žinom, kad mes galim. Turbūt. Gal laisvė veikti ir būti nepriklausomybės teks jausmas. Bet ką mes veiksim, tapę visiškai nepriklausomas, ar tai gali įvykti. Vis tik atsakymai gali būti teisingi ir aš įsivaizduoju jūs dar daugiau jų pažartumėte. Bet jeigu tai kastumėm giliau, aš savo atkasiau, du žodžius. Vienas iš jų yra atsakomybė. Su genais mumyse esantis jausmas atsakomybės už save, už vaikus, už šeimą, už miestą, už šalį,
už pasaulį. Nebijok už žodžių. Yra tas žodis, kurį aš nuo pasisakiau, va tai kasdama, vis gilėdama. Tai yra tarnystė. Tarnystė einanti su misija. Vėlgi besirišanti su atsakomybė. Nes jeigu pažiūrėtumėm į save, kodėl mes darom tai, ką darom. Kodėl mes siekiame? Mes visada apie save pamatysime daug žmonių, kuriems mes keičiam gyvenimą, darom jį gražesnį, patogesnį, geresnį, linksmesnį, malonesnį. Tai taip suvokta tarnystė, man yra labai didelis vidinis, toks integralus kiekvienos mūsų variklis, kuris yra atveda mus į išmanę moterį, į verslę moterį, į susibūrimą, į klubą, į draugiją, į bendruomenę. Nes mes norime padaryti geriau. Ir čia taip pat dar norėčiau pasidalinti, kadangi jūs aš jau pasitė, tai atvirai dalinsiuosi tokią savo svajonę. Aš virš 20 metų dirbau didelėje korporacijoje, mačiau verslo sprendimus, kaip vyksta verslo procesai, kaip kinta mados managemento praktikos ir vadinamosios. Ir aš visada galvodavau, kur man tai jau matyta? O matyta štai kur. Jeigu mes vėl pasižiūrėsim į tą, kas lygia po vandeniu ir ko nieks nemato, tai yra, viskas vyksta pagal namų šeimininkės logiką. Taupom. Efektyviai naudojam kaštus, pažįstami žodžiai. Taip, namų šeimininkės tą daro. Mąstome, kaip priimti greitą sprendimą, jeigu jo reikia. Šiandien kalbėsime apie pozityvų mąstymą ir kaip pačiom išvykti pozityvą. Mes veikiam kaip psichologai. Mes analizuojame situaciją, sprendimą priimam žaibiškai ir vedame į priekį. Visada versija nieko nėra sudėtingiau arba nieko nėra įmantriau, negu nuvalius korporatyvinį sluoksnį, visuomenį matomą sluoksnį. Taip mes ramiai ir ateiname iki to, ką daro gerąją žodžio prasme, namų šeimininkė. Tai žiūrėdami tos sudėtingus procesus, aš pagalvojau, kodėl neparašus verslo vadovėlio. Verslas pagal namų šeimininkė. Vėlgi ta gerąją prasme, kada sveikas protas, nuovoka, greitis, žinojimas, kad tu ir tik tu esi atsakinga. Žinomas, kad nuo tavęs priklauso ir negali susiviruoti. Visi tie dalykai reikalingi versle. Vyrai jos tarsi savinasi. Bet nebijokime pasakyti savo ir pasauliui. Tai yra tai, ką mes išmanome geriausiai. Ir šiandien pokalbė bus ir apie finansus. Pokalbė bus apie pozityvų mąstymą. Pokalbė bus apie tai, kokių rankių jums prieinamų greitų čia ir dabar turi Verslios Lietuvos komanda, kuri šiandien su manim tokia šaunė. Gal aš ją ir pristatysiu. Raminta, šito siela. Lina, mūsų teisės specialistė, nežinau, kad ruošiu pasakyti teisės klausimus. Auksė, kuris visada kaip Auksės tikrai savo išmintimi žėri. Rasa. Aš jau nepritačiau šitą Rasa. Taip, kad mes esame komanda, su kuria atvyko ir viešnios. Ugnė ir Galba, kurios kalbės apie psichologiją ir finansus, tai šitą moterų komandą tikrai su jums pasidalins. Bet aš labai norėčiau, kad samdamos ir į save gerdamos žinias, jūs išeitumėt ir toliau vystytumėt verslą, ir toliau tik tvirtai stovėtumėt ant žemės ir prisimintumėt. Kad ta atsakomybė, kurią jūs turite, yra be galo kilnus dalykas, kad jūs viską galite, jūs žinote daugiau, negu kad jūs sugebėjote parodyti iki šios dienos ir galite parodyti daugiau. Ir kad svarbiausiai jūsų genuose, mūsų širdyse yra gebėjimas iš nieko padaryti viską. Tai su to jausmu eikime šiandien per seminarą, su to jausmu labai linkiu burkitės į išmanių, verslių moterų bendruomenės ir sambūrius, kvieskite draugės, nes iš tikrųjų tai yra smagu. Keisti pasaulį, daryti jį gražesnių. Tai kuo geriausios sėkmės ir pradėsime darbą. Ir darbą pradėsime.
Nuo pozityvos mąstymo. Turime viešnę, kuri susižavėjusi Šiauliais net kelias minutės ir pavėlavo, nes žiūrėjo, koks tai šaunus miestas. Ir Ugnė pašnekės, kaip nepasiduoti ir išlikti pozityvės sudėtingiausios atvejose, gyvenimo situacijose. Aš labai raginu, kad klausimus, kuriuos jūs turite, klauskite iš karto. Pagrindinis klausimas, nebijokit Ugnės klausti, kodėl. Tai yra pats geriausias klausimas, prisiminkit, ko jūsų vaikai klausinė. Kodėl? Ir Ugnė tikrai atsakys daugelį jūsų klausimų, taip kad Ugnė, žodis jums. Ar girdite mane interpretaciją? Girdite? Gerai. Dėkas. Labai gerai išsimatyti ir jau antrus metus aš pagalvojau, kai jūs atvažiuoju. Ir matyti tuos veidus, besišypsančius, pozityvius, gerai nusiteikusius. Na, tikrai, kaip žinot, tik kvietimas būna, sugrįžk vėl. Tai labai geras jausmas tikrai būti šiandien. Na, o šiandien taip, kalbėsiu apie pozityvų mąstymą ir kviesiu jūs padiskutuoti šiek tiek, kas tai yra pozityvus mąstymas ir kas yra nepozityvus mąstymas. Tad kviečiu į diskusiją. Nenoriu, kad tai būtų monologas, noriu, kad tai būtų bent jau dialogas. Gerai? Ar gerai? Gerai, džiaugiuosi. Tai kaip pradėjau šitą temą galvoti, ar ne, ką su jums pakalbėti, prisiminiu, kad pati išgyvenusi su, turėjau įmonę, kuri gyvavo vienerius metus ir po vienerių metų jinai yra, dabar yra su kita mano kolegė, dar vis gyvuoja, bet iš jos išėjau, tai labai gerai suprantu. Na, vat, kas vyksta, ne, kokia dinamika vyksta įmonės kūrimo procese. Kitos įmonės kūrime, dabar jau esu jau pusantrų metų ir visai gerai jaučiuosi tenais. Taip pat esu organizacijoje, kuri yra jau labai daugelį metų gyvuojanti. Tai nu, turiu tokį pačiupinėjimą ir pajautimą skirtingų ar ne procesų skirtingose periodose. Ir žinot, irgi pagalvojom, aš turiu mačiutę, kuria yra 85 metai. Ir žinot ką, jinai dar vis turi verslą savo. Ir sėkmingai ją vadovauja, jinai turi šokių studiją. Ir tas verslas sėkmingai gyvuoja jau 20 metų. Ir žinot, nu aš taip išdidžiai labai jaučiuosi, nes turi žmogų, kuris išgyvenęs irgi yra labai skirtingus etapus. Bet kai kalbėsiu, arba aš kalbuosiu, kai aš suprantu, kad nesvarbu, ar tai būtų vienerių metų verslas, ar tai būtų ilgesnis, verslas visą laiką turi tokius pakilimus ir nukritimus. Pakilimus ir nukritimus. Ir čia labai panašiai tikriausia, kaip šeimoje būna, ne? Viena diena būna labai gera ir džiaugiuosi, vyrą myliu, noriu su juo būt, kitą dieną viešpatėlį, su kuo aš dabar esu. Tai, nu, va, taip pat panašiai yra ir versle. Tai pasižiūrėkim šiandien per pozityvumo prizmę, ne, kaip galima tą pozityvumą išlaikyti ir klausimas, ar tikrai jo reikia. Taip, pirmiausia, nuo žiūrios statistikos, ar ne, apie verslus. Pasižiūrėjau, kad 14% įmonių Estijoje bankrutuoja per pirmus metus, pas kaimynus. Pas suomius 25% įmonių bankrutuoja per pirmuosius metus. Kur pozityvumas? Kol kas jokia, ne? Ja statistika sako, kad net 24% bankrutuoja per pirmuosius metus. Kur pozityvumas? Kol kas jokia pozityvumas, ar ne? Pasaulinė statistika sako, kad 95% įmonių per 5 metus paima ir nulūžta. Tai kur pozityvumas? Kur pozityvumas čia? Kol kas jokia pozityvumo. Ir kaip išlaikyti? Klausimas, ar ne? Bet visi 5% jie išgyvena, išsilaiko ir viskas puikiai einasi. Tai kaip padaryti ir kaip pasimokyti iš gerosios patirties ir kaip padaryti, kad tą verslą arba na, savo idėją vis tiek galėtumėm toliau ir toliau lyti. Ką mes čia dar turim? Dabar man klausimas yra toks, ar ne? Tai vis tik tai su kokiais tada sunkumais susiduriam tais pirmaisiais metais,
jeigu ta statistika va tokia yra, kokia yra. Tai čia klausimas dabar jums. Va čia yra, va, padat, yra daug sudedamųjų dalių, kurios sako, kad nu, apie jas reikia pagalvoti. Ir apie aptarnavimą, stabilumą, konkurentus, pajamas, santykius, žinias, apie ką yra mūsų verslas ir panašiai. Tai su kuo va jūs susidurėte, kai kuriate verslą? Pakelkit rankas beje tos dabar, kurios turite verslą bent vienerius metus. Pusmetė? Pusmetė. Ok, gerai. Ir tada klausimas jums, kad kitas irgi žinotų. Su kokiais iššūkiais susiduria? Partneris buvo. Buvo? Ką tai reiškia partneris? Kas apie tai? Tiesiog atrodo, iš vienos pusės buvo geras sprendimas pasirinkti partnerį būtent šį žmogų. Paskui tiesiog nesusigyvenom. Taip. Bet pasirinkau kitą partnerį. Kurios sugrįžta, kad žinai, ir dar nuostolinai. Puikiai, labai gerai. Svarbiausia laiku daryti pokyčius. Ir santykiai yra neatsiejama. Partnerių santykiai, tada eina pajamos, žinios, požiūris. Viskas yra kartu. O tikrai. Kas dar kelias mačiau iš čia rankų? Su kuo susiduria tais pirmaisiais metais, kodėl vat ir kaip jums sekasi? Mačiau, ne vieną ranką. Pakelkite dar kartą rankas, kurios bent pusmetį turite įmonę. Su kuo susiduria? Aš esu pakankamai jaunas, tai ir pamiršau pačią pradžią, tai buvo, aišku, sunkiausia dėl finansų visokus susidėlioti, išmokti vadovauti žmonėms, ypač vyresniems už tave. Daug tokių smulkmenų, kurie šiandien dienai atrodo juokingos. Bet jau dabar, iš dabartinės perspektyvos, ne, bet kaip tenais buvai, tikriausiai netrodė labai paprasta. Jo, ir ypač tarnautų, kad jiems įdėgai mano vadovais, tai jau 10-15 metų turiu vadovavimą patirtą, tai sudžiau. Na taip, patirtas, puikiai. Dar mačiau čia laiką, ne ranką? Taip. Taigi, nenori daryti tokios, nes daryti. Bet iššūkių yra daug ir įvairių, ne, priežasčių yra, nu, kodėl tą naštą kartais pajaučiam, arba, tu, kaip sakau, žemės po kojom nejaučiam tvirtai, priežasčių yra daug. Tai kaip judėti į priekį? Čia viskas mums sukrenta, ir tada vat, kartais kyla klausimas, tai ar vis tik tai man investuoti tiek pastangų ir jėgų, kad ir finansinius rautus suvaidyčiau, ir santykį gerą turėčiau, ar ne, ir išmanyčiau, tai ar man apsimoka tą verslą turėti. Tai aš žinokit, sakau, kad tikrai tai, tikrai apsimoka, ir net nereikia, kaip pasakyti, jeigu tik idėją turite, tai ir darykite, būtinai. Taip, keliavame toliau. Dabar klausimas jums, ar ne, tai čia yra viena jau sėkmės istorija, ką girdžiu, kad pavyksta, ne, verslą, ne, rutuliuoti. Ar dar turim sėkmės istoriją? Turim dar vieną, žinau, bet čia jau ilgą metę. Papasakokite dar, kas dar turite verslą ir kam gerai sekasi. Noriu kalbėti su mumis, kaip noriu kalbėti klausimą. Kas diskutuojam čia reikas? Ką mielos moteris? Esate čia tam, kad dalintas. Pakelkite rankas tos, kurios bent pusmetį turite į mano. Papasakokite savo atvejį ir savo sėkmės istoriją. Na, ta sėkmės istorija yra pradžia, viskas prasidėjo nuo mano tėtuko, iš tikrųjų. Jis bitininkas ir aš esu jau ketvirtos kartos bitininkė, tiesiog aš prisijungiau prie jos ir mes dabar esam komanda. Tie dalykai, kurie buvo išvardinti pirmą dieną nam paveikslėlėje, tai praktiškai visi turi ir santykiai tą įtaką ir pajamos, nes bitininkai vis tiek priklauso nuo ir nuo oro sąlygų, ir nuo labai daugų. Ir ta sėkmės istorija, nu kaip, aš dabar tikrai nedirbu niekam kitam, aš dirbu savo, va, čia yra pats geriausias dalykas, nes aš jau man laisvė yra pati didžiausia vertybė. Pakelkite ranką, kurios norite laisvės. Taip pat ir nuo bitininkystės pradėjau ir edukacinės programėlės vesti.
tokime įmoką mokyklės, tai va, tų pajamų bet irgi išklauso viskas nuo tiek, kiek paėmė išteklių, kiek gamta duoda. Vėlgi, turi pasiskaičiuoti ir vieni metai būna labai turtingi. Va, praėjęs sezonas buvo mažiau turtingas ir va, šis laikotarpis man iki naujo sezono yra sunkus. Tai va dabar reikia to kažkokio palaikymo arba pozityvo, kad judėti dėti. Nu, to pozityvo pas manęs įsikėti. Puikiai. Bet čia yra geras atvejis. Tai, ką pasakoju, ar ne, aš vis tiek žiūriu į priekį ir dėliojuosi, kad nu, vis tiek planuoju, dėlioju. Kad ir šiai akimirka yra sunkiau, bet galvoju, ką daryti toliau. Puikus pavyzdys. Visą žino tikriausia Marš kompanija, ar ne? Tai tris kartus bankrutavo. O pasižiūrėkite, ne, į kokią korporaciją išsivystę. Tai tiesiog, na, tikėti tuo, ką darote ir judėti į priekį. Tai sėkmės istorijų turim. Dabar taip, svarbiausia yra, nesvarbu, kas be nutiktų, ar jums sekasi, ar nesiseka, bet tai, kaip jūs reaguojate į tuos įvykius, kurie vyksta jūsų gyvenime. Pavyzdžiui, ištinka, neperka, ar ne, turite paslaugą, bet jos neperka. Ką daryti? Galite sakyti, aha, tai yra tikrai blogai ir man gal tikrai neapsimoka nieko vystyti. Arba, aš galiu kažkokių kitokių galimybių paieškoti, gal man reikia partnerio, gal man reikia naujos idėjos. Svarbiausia, kaip į tą pačią problemą jūs žiūrite, ne, arba į tą patį klausimą. Ir nenuleisti rankų svarbiausia. Dabar apie du mąstymo būdus, ar ne, apie ką ir buvo pažada šito pranešimo. Tai žmonės žiūri pozityviai ir žiūri kartais negatyviai. Kas yra pozityvus mąstymo būdas? Taigi, nu, aš matau galimybės ir noriu jį ieškoti. Ir kaip, na, įmuosiu veiksmų, nes vien matyti tikrai neužtenka. Reikia visą laiką ir daryti. Ir negatyvus, kai aplinka, na, vat galvojam, kad, na, nepadeda jinai man, negi kenkia gal, nu, vat kažkas ta aplinka yra negerai. Ir aš neturiu resursų, nei vidinių, nei išorinių, kas man padėtų. Aha, labai skirtingi dar, ne, požiūrio kampai. Ir koks mąstymo būdas yra mums būdingas, tikriausia kartais būna toks, kartais toks, labai retai, kada aš tikrųjų nesutinku. Visiškai tokių žmonių, kurie būtų vien tik tai pozityvai visiškai, arba vien tik tai negatyvai, ar ne, galvojantis taip. Tai šitie pradai abudu pas mus tikrai egzistuoja ir yra. Ir aš galvoju, kad jie abudu yra reikalingi. Tiek vienas, tiek kitas, kad būtų pusiausvyra. Dabar einant toliau apie negatyvumą. Kaip galvojate, ar negatyvus mąstymo būdas yra žalingas? Klausimas jums. Kas sutinkate, kad jis yra žalingas, pakelkit rankas? Oho, įdomu. Taip, jisai ką daro? Jisai tarsi naikina realybės jausmą ir skatina padaryti, na, ne tai, kad skatina, bet mes padarome kartais iš musės dramblį. Turi mažą, mažą bėdelę, bet su negatyviu mąstymu pasidarom bėdą visiškai, ne? Ir tai skatina, na, nejudėti į priekį. Tai tiesa. Jūs viską vertinate tik gerai arba blogai, matote tik tai juodą ar baltą. Ir negatyvus mąstymas, kad aš matau tik tai tai, kas yra negeras. Būna ir tai. Arba išryškinate tik tai neigiamus dalykus, o teigiamus pamirštate. Ir čia va, dažnai su komandom, kai kalbuosim, vat jūs pagalvokit, pavyzdžiui, na, aš turiu mokymų verslą, ne? Ir mes su komanda po mokymų susitinkame ir kalbame apie tai, kaip sekėsi. Ir kaip galvojat, kas dominuoja, tai, ką reikia koreguoti, ar tai, kas buvo labai gerai? Ką reikia koreguoti. Ir čia yra kažkokia, nežinau, užburtas dalykas, per tiek komandų einu, per tiek tas pats, nu, va, tarsi, atsitinka. Kodėl mes nuolat žiūrim vien tik tai į tai, ką reikia koreguoti? Resursas labai dažnai būna tame, kur mes esame stiprios, mes tai galime ir stiprinti ir toliau. Nežinau, kodėl tai gaunasi. Kai nutinka kas nors blogo, jūs automatiškai kaltinat save.
vėlgi, žinot, mane mokė atsakomybę prisimti pačiai visą laiką. Ir viskas šitą skamba kaip ir gerai, ne? Bet ar tikrai visą laiką dėl visko kaltas aš? Nu, čia kiekvienas savo žodžiu klausimą. Tikrai ne. Būna aplinkoje ar ne kažkokių veiksmų, kurie nu, kažkas atsitinka ir ne tik jūs įtakojate. Dabar kitas klausimas. Kada negatyvus mąstymas gali būti visi tik naudingas? Per daug pozityvus. Taip, kad būtų pusiausvyra. Tai kad klišinė pradėtų. Nu, tai padiskutuosim, ką tai reiškia. Gerai, kada dar? Užmėgiant laurų. Užmėgiant laurų, taip. Kada dar? Nu, pasižiūrėjau. Geresnė situacija. Kokio gali būti... Traukdžių galvoj. Matau raigą galvoj. Aha, kai gali čia įvertinė situacija, ar ne? Ko gali tikėtis? Taip, ko gali tikėtis? Sprendimu. Puikiai, tai antrinat iš tikrųjų mintį, kurią turiu. Tai, nu, apskritai versle nusiraminti yra pakankamai pavojinga, ar ne? Kodėl? Todėl, kad jei kažko nepastebi, tai gali išlysti. Tai tas negatyvus mąstymas, jeigu galime jį taip vadinti, jisai padeda būti pasiruošus tai situacijai, kuri gali būti mums sudėtinga. Mes turim būti realistas, ar ne? Turim pamatyti tą baisiausią scenarijų, bet kai mes jį matom, ką galim padaryti? Koreguoti ir pasiruošti jam. Baisiausias variantas gali nebūtinai nutikti, bet mes nebūsim pasiruošusios. Ir ne vienas projektas nėra amžinas. Žinot, aš kaip pradėjau dabartinį verslą vystyti, aš turėjau tokią viziją, kad šitas verslas bus mano vaikam, anūkam. Paskui pagalvojau, kad na, aš gyvenu čia ir dabar, ar ne? Aš tą viziją tai vystau ir turiu. Ir padarau maksimaliai gerai viską, ką galiu čia ir dabar. O kaip su vaikais ir anūkais bus matyti. Ir čia nais jūsų idėjos, specialiai idėjų dvi nišas, ar ne, kurios yra tušios, bet jūs jau įvardinote, kodėl negatyvus mąstymas gali būti naudingas. Dabar einam prie kitos srities. Kodėl naivus pozityvus mąstymas yra žalingas? Kodėl įdėjau naivus pozityvus? Todėl, kad tarp pozityvus ir naivaus pozityvaus. Yra skirtumai. Kokie kai galvojame? Gylis žinių. Tikrai taip. Koks dar skirtumas? Nu, tarp pozityvumo ir naivaus pozityvumo. Koks skirtumas? Naivus pozityvus, kai jis mėgų savo skaitę, jis toks sunkumas, kad jis susivavosi. O naivus pozityvumas, kad dažniausiai, kad čia gavome tiesiai, nieko nematom, nieko nežinom. Tiesa, puikiai. Aš apie tą patį pagalvojau ir man tą frazę, tai bus pozityvumas, labai šitą patiko, aš tik abinuošu už jas. Taip, tai kada yra žalingasis? Tai kai bandymas būti laimingu, verčia jaustis nelaimingu. Yra padaryti tyrimai, kad jeigu žmogus susikoncentruoja į laimės arba pozityvumo paieškas, visi 15% sumažina savo tikimybę ir galimybę būti tuo pozityviu ir tikrai laimingu. Ką tai reiškia? Nu, kuo didesnį lūkės tikėjuosi, tuo viskas sugrįžta, ne man? Tada taip. Rimtas situacijas traktuojame labai rūpestingai ir kartuojame, kad viskas bus gerai. Tai va čia, va, ką kalbėt, nu, kad viską turim, negalim viską žiūrėti tiesiog pozityvumo per rožinius akinius, ar ne? Nu, turime įsivertinti viską labai realiai. Ir čia nais būna tikrai atvejai, kai matom, kad jau paimtas yra dvi paskolos, ar ne? Ir matom, kad jau šeimoje viskas, tų paskolų aš negaliu atiduoti. Ir šeima jau prastai laikosi viskas. Bet užsidedu rožinius akinius ir nieko nematau, nu, tiesiog gyvenu. Sakydamas, kad vis tiek viskas bus gerai. Kaip tik gali būti? Na, gali būti gerai.
Optimistams pozityvumas padeda, o pesimistams kelia daug didesnių iššūkių ir nepatogumų. Taip pat save įsivertinkit, kas jūs esate. Optimistas ar pesimistas. Ir padarytas yra tyrimas, kuris sako, kad jeigu pesimistui pasakyti, kad viskas yra gerai, tai pesimistas atvirkščiai. Ką reiškia bus gerai? Jeigu optimistui pasakysi, kad viskas bus gerai, tai jisai kaip tik energijos pliūpsnį gauna ir varo toliau. Tai čionais reikia labai gerai įsivertinti. Ir atsakomybės atidavimas. Kai žiūrėjote filmą, arba skaitėte knygą Paslaptis? Aha, vieną turim, daugiau turim. O filmas skaitote? Taip, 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 filmas arba knyga. Puikiai, ir ten yra tokia frazė pasakyta, kad manęs dažnai žmonės klausia, o ką aš turiu daryti svajonės įgyvendinimui be to, kad ją detaliai vizualizuoju. Ir atsakymas – nieko, palikti šį darbą visatai. Nu, frazė pati tikrai skambi, graži, bet kas čia darosi? Galvojot, kur čia yra kabliukas? Kai viską tiesiog atiduodam visatai. Kaip? Nu, vat kas atsitinka? Nu, vat taip, aš labai noriu turėti verslą. Tai yra atiduodu visatai. Ir kas vyksta? Tai tas naivus pozityvumas, jisai kartais kiša koja. Na, turime žengti žingsnį ar padaryti realų darbą tam, kad kažkas tai įvyktų. Keliaujame toliau. Klausimas kitas. Kada pozityvus mąstymas gali būti naudingas? Keletas aspektų, ar ne? Pozityvus mąstymas jisai didina pasitikėjimą savimi. Jisai kelia, ne, kai gaunam grįžtamą į ryšį pozityvų, galvojam, taip, aš galiu ir galiu dar daugiau, negu šiandien padariau. Jisai kuria energiją, jisai, nu, at, noriu ar nenoriu, šiandien pakalbėsiu su jumis, o turiu kontaktą, nu, aš vieną prie manęs prieisit, aš sakysiu, Ugne, buvo įdomu klausyti. O, galvosiu, noriu ir trečią kartą atvažiuoti. Nu, at, kuria tokią energiją, ne? Tada padeda pamatyti galimybės ir įvertinti tai, ką turite. Pozityvus mąstymas jisai apie tai, o kaip dar galiu. Va čia, na, pasižiūrėkit, kiek jūsų dabar apsidairykit ir pamatykit, kiek moterų čia sėdi. Apsidairykit. Ar matot, kiek čia yra galimybių? Kiek jūs viena kitai galite padėti? Ar ką galite padaryti? Čia yra neribotas galimybės šitoj erdvėje. Jūs tiesiog pasižiūrėkit, kur yra jūsų stipriosios savybės, kur yra jūsų norai ir kaip viena kitai galite padėti. Galit sukurti ir padaryti šiandien, nežinau, tokius dalykus, kur Lietuvos skambės dar ilgai. Kada pozityvus mąstymas dar gali būti naudingas? Jūs dar pasakykite. Kaip galvojate? Nu, kada jums padeda jis? Ieškant sprendimų iš situacijos. Kai ieškai sprendimų iš... O kaip padeda? Tiesiog pajungi smegenis, kad rastu tą atsakymą. Ieškai galimybę. Ieškai galimybę. Kad ir tai sudėtinga. Man, žinot, labai patiko, gal prieš 5 metus man labai įstrigo frazė, kad niekada nebūna vieno kelio iš situacijos. Jų būna bent 10. Bet dažniausiai kiek mes jų matom? Kartais nei vieno, kartais vieno. O jų yra bent 10. Tai vėl, apsidairykite aplinkui ir viena kitai galite padėti tos, kai jūs tikrai pamatyti ir rasite. Tas apkūna turite resursus. Ir dažniausiai, kad matom vieną, ir patys ilgiausiai. Dažniausiai taip ir būna. Ir paskui galvojam, o kaip man tai padaryti? Nu, neįmanoma. Yra daug lengvesnių būdų. Reikia nesusitapatinti su blogų dalykų. Galės dažnai susitapatinam su tuo blogybė, su nesėkme kažkokiu. Tikrai taip. Nereikėtų to daryti. Ir nesėkmė yra kaip atskiras objektas, ar ne, į kurį neturėtumėm reaguoti. Dėl to, kad jūs esate situacijos valdovas, jūs įtakojate viską. Ne tik visą tarpą, ne, bet jūs visą tai įtakojate. Man jūsų daug kas labai priklauso.
Na, ką jums toliau papasakoti? Panašu, kad sako, reikia padaryti pauzą. Pauzą daryti? Kaip mums čia reaguot toliau? Užmigo tikriausiai. Ai, tai gal tik pajudinti. Nereaguojams. Nu, nevelkai, kad iš pasigirėjęs kompetencijos. Tikrai taip, bet kaip žinau, tai turime vyrą, kuris mums gali pagelbėti. Ačiū labai. Taip, einam toliau. Ar žinote, kad galvoje per vieną dieną prasisuka apie 50 arba 80 tūkstančių minčių? Taip. Kosminis. Skaičius, tai yra labai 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 daug. O čia vyro galvoje? Reikėtų paklausti tyrėjų. Nežinau. Moterų tikimybė yra kad daugiau, taip. Reikės pasitiksinti, bet kas dabar su jomis nutinka? Kas esat? Gerai, aš jums noriu papasakoti, kaip formuojasi įprotis. Ar žinote, kad nu, mūsų smegenys yra sudarytos iš mažų dalelyčių, ar ne, ir kurios, jeigu, pavyzdžiui, nu, aš nuolat lankstau pirštelį ir vien tik tai taip lankstau ir suformuoju įprotį, tai mūsų smegenys atsiranda tokie greitkeliai. Jie greitkeliai pasidengia mėlynu. Ir šitą įprotį būna pakeisti pakankamai sunku. Tai lygiai tas pats yra ir su pozityviu arba negatyviu ar nemąstymu. Jeigu jūs esate na, vienos arba kitos krypties, kaip sakau, šalininkė didesnė ar ne, labiau pozityvi arba labiau negatyvi, žinokit, kad tai galite keisti. Dėl ko, kad tai yra įprotis. Bet ką reikia daryti? Tam, kad šitą greitkelį išardyti arba naują pradėti formuoti, ką reikia daryti? Reikia keisti įpročius ir daryti. Daryti. Man labai patinka šitą žodį. Kai nežinote, kaip link, kur judėti, tai svarbiausia, bent pirmų žingsnius, pradėkite daryti kažką. Eikit, kalbėkit, skaitykit, daryti. Tai formuokit naujus greitkelius. Ir kodėl tai gali būti sudėtinga? Todėl, kad pasižiūrėkit, kaip šitas kelias apsaugotis yra tam, kad jį pakeisti, reikia vien pastangų. Jeigu norit naujo įpročio, įdėti pastangų reikia. Keliaujam toliau. Kas gali padėti? Aš labai dažnai atsiremiu į vizualizaciją. A, kas esate bandę vizualizuoti? Ką papasakosi? Jei, ar kelisai, ne? A, vizualizacija čia yra nieko... Stebuklinga, tai yra tiesiog vaizdinio kūrimas savo galvoje. Ar ne, labai dažnai vaikai fantazuoja, įsivaizduoja matą vaizdinį. Kuo tai gali prisidėti prie pozityvumo? Buvo daryti tyrimai Harvarde, kurių metu žmonės mokėsi groti pianinu. Ir tai darė penkių pirštų pagalba, penkių pirštų kombinaciją. Vieni tai darė techniškai, o kaip tik tai įsivaizdavo, tai daro. Ir kai matavo smegenų aktyvumą, tai buvo labai labai panašus. Kitas tyrimas man labiau patinka. Tenais treniravo va šitą mažąjį pirštelį. Jo rūmenis. Pažiūrėti, pajausti. Tai 12 savaičių buvo viena komanda, kuri darė įvairius pratimus po porą valandų per dieną tam, kad šitus visus raumenukus stiprinti. Kita komanda, ką darė, tik įsivaizdavo tos pratimus. Nieko daugiau nedarė. Ir kokie yra rezultatai? Tie, kurie tai darė fiziškai, jų raumenis sustiprėjo 54%. 54. Tie, kurie įsivaizdavo tik tai galvoje, tai 45 atvirkščiai. Ar skirtumas yra didelis? Ne, labai. Sporto klubo dalykai. Aš galvoju. Bet žinai, reikia labai pakartę jungti. Supratau, kad pozityvę žinę. Tai tas pats žmonės.
planiša. Kurkite klubą, kur susitiksite visos, atsisėdate ir vizualizuojate. Puikiai. Žodžiu, prie ko aš vedu, ne, kad vizualizacija lygiai kaip pat ir prie pozityvumo arba prie jūsų verslo gali prisidėti. Kaip? Kaip dabar vizualizuoti? Na, pirmiausia, ką reikėtų padaryti, tai susirasti, pavyzdžiui, kokią erdvę, kuri būtų jauki jums ir, na, jūs saugiai tenai jaustumės asmeniškai. Tada turite pamatyti norimą rezultatą. Bet iki to laiko, reiškia, jūs tą rezultatą turite jau žinoti, ne, nu, ko jūs siekite, nu, konkretų kažkokį tai vaizdą, matyti, tai ko jūs norite nueiti. Įsivaizduosi tą veiklą nuo iki. Na, pavyzdžiui, galim paimti kokį nors jūsų realų atvejį. Tu galite savo kokią nors svajonę, pavyzdžiui, papasakoti, kas su verslu susiję arba realų atvejį. Bent 10 eurų uždirbti daugiau negu praeitą savaitę. Puikiai, dabar žiūrėk, aš įsivaizduoju. Atsisėdu, susirandu ramę vietą. Stabiliai jaučiuosi, ramiai jaučiuosi. Ir ką aš darau? Žinau, kokio rezultato noriu. 10 eurų daugiau kitą savaitę. Matau, kaip tie pinigai man ateina į rankas ir kaip aš juos turiu. Matau. Matau žmogų, kuris juos atneša. Matau, su kokia šypsena jisai man juos paduoda. Matau, kaip aš pati reaguoju tą žmogų. Ir tai, ką aš gaunu. Turite vizualizuoti tik tai, kas yra pozityvu ir teigiama. Kodėl? Mūsų čempionė, Rūta Meilutytė, jinai prieš kiekvieną savo pasirodymą arba plaukimą daro vizualizacijos pratimus. Jinai kiekvieną kartą mato, kaip jinai nuplaukia iki finišo, grįžta ir mato tai pozityviai. Mato, kaip jinai nugalė. Ir pažiūrėkit, kokie rezultatai. Bet yra darytas kitas tyrimas, tu buvo klausta, kiek, pavyzdžiui, sportininkų ar ne, ne tą pozityvumą mato. Tai pasirodo virš 80% žmonių savęs pozityviai neįsivaizduoja. Žmonės dažniausiai mato kažkokią negatyvę situaciją, kuri yra su jais susijusi. Dabar vat kiekviena savo akimirką skirkite ir pagalvokite, kiek kiekvieną vakarą, pavyzdžiui, jūs atsigulusios apie ką galvojate. Ar iš karto krentat ir nieko negalvojate, ar pagalvojate, kokia sudėtinga buvo diena, ar pagalvojate, kad aha, diena praėjo puikiai, kiek aš daug padariau, o rytoj su kiek žmonių galiu susitikti ir kiek darbų nuveikti. Arba kaip man būti laimingi, arba kokia aš esu laiminga, todėl kad šį vakarą atsiguliu ir jaučiu pilnatvės jausmą. Pagalvokime. Ir veikti. Vien vizualizacijos vėlgi nepakanka, ar ne? Kai pamatėm vaizdinį, pozityvų vaizdinį, imu ir darau. Kaip jums skamba? Išklausyti. Ar veikia? Veikia. Kas nebandėt, pakelkit ranką. Kas nebandėt vizualizuoti? Tai kas nebandėt, tik noriu pasakyti, kad veikia. Pabandykite. Dabar kas atsitinka kėpimo panikos? Ne? Mes čia kalbam apie pasiruošimą verslui arba verslo metu, kaip padidinti pajamas, tarkim. Bet būna tokiu atveju, kad viskas pilnatis. Atrodo krizinis momentas, viskas krenta iš rankų. Ir ką daryti? Žinokit, viskas labai paprasta. Reikia kelis kartus įkvėpti tuo momentu. Pradėti kvepuoti dažniausiai. Pradėti kvepuoti. Nes kvepavimas streso metu jisai labai dažnai pamirštamas. Padaryti pauzę ir įsitikinti, kad šypsotės. Nusišypsokit. Visos. Nematau, nusišypsom. O, dabar jau matau.
pagaukit save akimirkose, ką jūs darote ir kokia yra jūsų, ką jūsų kūnas daro, ką jūsų veidas daro. Šipsokitės, mielosios. Šipsokitės. Pakeiskite poziciją, ne? Labai dažnai būna, kai tas krizinis atvejis, na, tiesiog gali išjudėti iš vietos. Va, perėjau į kitą vietą ir mano mintis jau yra kitokia, nes aš jau esu kitokia. Paieškokite draugiškai nusiteikusių veidų. Va, aš jį žiūriu dabar ir galėčiau čia dar 3 valandas kalbėti. Nu, šypsotės. Paprašiau jūsų šypsotės, aišku, bet jūs šypsotės. Aisinčiat gerą energiją. Viskas labai gerai. Tai jeigu yra panikos momentas, tai ieškokit tų žmonių, kurie palaiko ir kurie jums tą pozityvą tikrai duoja. Ir žinot, visą laiką rekomenduoju viską žiūrėti šiek tiek paprasčiau. Prisiminkite geras istorijas kažkokias, prisiminkite anekdotinės situacijas, prisiminkite, kad ir iš savęs irgi galima šiek tiek pasijuokti. Matau, kad kažkur tai dėmesys, ar ne, krypsta, apie ką kalbate, apie ką dabar protasate. O apie vizualizaciją dar tebe kalbame. Ką kalbate apie ją, kas dar to laikė? Nebuvo taip, kaip sakot. O bandėt vizualizuoti? Bandė, labai bandė. Sistemą. Labai įdomu, iš tikrųjų galėsim tą pertrauką dar pakalbėti ir paskui aš žinau, kad taip puikiai veikia. Tai va būtų įdomu pasikalbėti ir tada pasižiūrėti, kaip sekasi įvykdyti tai, ką nors sėkmingai. Gerai. Ir džiazuoti, žinot ką, aš tai linkiu apskritai, iš kiekvienos lygos iš to, ką darote, visą laiką tokį džiazą jūsų. Nu, džiausmo, nu štai yra džiausmas, ar ne, tai tiesiog džiazuoti. Taip, jūs su to džiazavimu, ką daryti dar, kad sveiką pozityvą sužadinti, ar ne, tai labai labai trumpai. Visą laiką žinokite, ko norite. Pasitelkite, kaip sakiau, humorą, ar ne, humoro jausmą. Tikrinkite save, ar nuolat šypsotės ir kokioje akimirkoje jūs esat, ar pozityviai nusiteikusios, ar adekvačiai vertinat situaciją, ar ne. Ir gyvenkite sveikai, todėl kad ne tik tai vaizdinys, ar ne, ir ne tik tai šypsojimasis padeda, bet turite mylėti save, turite prižiūrėti, rūpinti, sportuoti, nežinau, tiesiog mylėti save. Ir man dar labai patiko Artūro Rubinšteino mintis, kad jeigu tavo širdyje nėra baimės, virpėse nėra prasmės groti, tai kad tų nerimų visokių arba nepozityvių dienų jų visokių bus, ar ne? Ir žinokit, kad jų bus, nes gyvenimas ir yra sudėtas iš džiaugsmų ir ne tik džiaugsmų, tai yra mūsų visuma. Klausom? Kol kas nekalbam. Gerai. Ir tada paskutinės mintės. Kaip nepasiduoti, tokia buvo tema mūsų, ar ne? Ir išlikti pozityviausiai sudėtingiausiose verslo situacijose. Tai žinokite, kad smegenys sudaro apie 100 milijonų nervinių ląstelių, ar ne? 100 milijardų nervinių ląstelių susietos yra jungtimis. Ir kaip jūs galvojate, šitiek nervinių ląstelių turint, ar tikrai jūs nerasit sprendimą? Tikrai rasit. Jūs esat pajėgios išspręsti bet kokius klausimus. Ribų, apribojimų kažkokių, jų nėra. Jie yra tik įsivaizduojami. Štai ir viskas. Šiai dienai tiek, kiek norėjau papasakoti, tiek papasakau. Tikriausiai ir laikas, ar ne, kur vaikas. Ačiū. Dar turim vieną klausimą. Gali. Sakoma, kad žmogus patiria stresą, nervinės ląstelės jau žūsta ir neatsigamina. Gelas? Nervinės ląstelės jos nežūsta, tiesiog, kad jos nepabėga niekur ir niekas neatsitinka. Bet ką aš siūlau daryti, ar ne?
kaip pasakyti, stresinės situacijos, tai jūs tiesiog transformuokite tą stresą į pozityvą. Ką tai reiškia? Nes stresinėse situacijose, ko jūs negalite daryti, jūs negalite džiazuoti, jūs negalite improvizuoti, jums reikia kaip kontrolės jausmą, ne, turėti. Ja. Tai būti pasiruošus, žinoti, kad jeigu, pavyzdžiui, dabar tu uždavai klausimą, ar ne, ir neturi ką pasakyti, kokį, stresas, ne stresas, tu galvoji, na, aš esu čia ir dabar, girdžiu, ką tu sakai, priemu situaciją tokią, kokia jau yra, ir nestresuoju. Tiesiog, pozityviai. Čia dalas, ar jis išgyvens? Kad išgyvens. Ar dar klausimų turi? Vis toliau naugina. O koks jis skirtumas, ką jas daro? Ir taip įdomu. Svarbiausia yra, ką jūs su jomis darote, ar ne? Ta prasme, kokie kryptimą nukrypėte, kokius greitkelius formuojate? Kokius įpročius turite ir ką su jais darote? Formuokite greitkelius tokius, kokius pačios norite. Pozityvus. Ačiū jums labai. Ačiū labai šiandien. Jaučiu, kaip pagyvėjo salė. Iš karto pradėjome planuoti, kaip šiandien būsime. Ir matysime tokio puikų dieną. Bet mes dar nepabaigėjom savo programos ir ne viską aptarėme. Dabar aš labai žinios turėti. Tas laisvės pojūtis labai išlieka šiandien visas linijas. Dabar aš jūs labai pakviečiu paprastam dalykui. Pavizualizuokime. Dabar labai ramiai įsivaizduokime, kaip šiandien nedidelis verslas, po truputėlį auga, pajamas ne tik 10 eurų per savaitę auga, 10% skaidrėjai. Ir mes įsivaizduojam tą momentą, kai procesai sustyguoti, stabilu, idėja atėjo, kolektyvas, partneris, tiesiog iškėtė rankas ir sako, kokia puikia idėja darom. Sako, ir aš noriu, ir jungiasi. Ir mes taip gražiai eina tokia vaizdas, kaip energija, idėjos, partnerystė, gražus santykis ir verslas auga. Tai dėl ko mums reikia tą viziją priėti, kad dėl ko dabar tas va. Ir kalbės apie finansinės galimybės, kaip visą šitą gražiai užtrukti. Ar aš ne per daug vizualizuoju? Vieną jau ką matau pažįstamų veidų, tai esu dar apskaitę šios vadinų fondą ir prieš metus, gal ne visai lygiai, gal tiek mažiau nei prieš metus mano kolega Algimantas Valikojas čia šitoje tikriausiai salėje ir pasakot, kad tai galima kaip rasti finansavimą. Ir tuo pačiu noriu paklausti, gal galima kokią rankas, kas pernai dalyvavo. Aš pats girdėjote, atgimą dabar rekojo pristatymą. Mažiau nei pusė. Tai kur mano pranešimas pasikartos kartu, ką jūs jau girdėjote prieš metus, tai jūs čia bus pasikartojimas. O aš tada pusę pranešimo daugiau kalbėsiu toms matėmis, kurias pernai nebuvote. Tarsi negirdėjote pristatymą. Tai bus... Ir pradžioje tokio nu tokio anizoto norėčiau pradėti, šiek tiek čia taip būk negerai užsiko visą temą, bet aš irgi dar reikia finansus, kai lietuviai paklausė šveicarų, tai šveicarai nusprendė steigti savo laivyną. Lietuviai sako, kam jums laivynas, tai bus jūros neturi. Ir ką jūs galvojat, ką atsakė šveicarai? O savo ką jūs finansų ministerija? Tai grįžtant prie finansų, jeigu tai šveicarai kaip ir referavom, lygi ir lietuviai neturi pinigų, ir ką jums dar ministerija, jie nežino, kas tai taip. Tai šiandien situacija yra tokia pasaulyje, kad, na kaip ir pernai, pinigų vis dar yra. Ir norint finansuoti verslą,
iš tikrųjų pinigų tikrai yra. Ir jų yra pakankamai daug. Pakankamai daug ir įdomi situacija yra tokia, kad tų pinigų galbūt šiuo metu pradeda daugėti net ne bankuose, bet visur kitur, įvairiuose fonduose ir kituose finansavimo šaltiniuose. Tarkim, mes turėsim ir vis dar turim europinius projektus Lietuvoje. Mes turime invegos ir ateina šiais metais bus paleista keletas naujų instrumentų iš invegos finansavimo šaltinio. Mes turime privačius asmenis ir jų Lietuvoje tikriausiai ir kitiek ir galbūt kai kas naudoja, tas kai kuriamas vadinamas crowdfunding finansavimo platformėlėmis arba pavyzdžiui, kai kur jūs galite internetu kreiptis, statyti laikį savo projektą, pasakyti, kad jums reikia gal santykinai nedidelės sumos ir per tą interneto platformą jūs turite galimybę susirinkti tam tikrą pinigų sumą. Tokios programėlės jau veikia Lietuvoje. Maždaug 2-3 ir kai kurios programėlės, o pasaulyje, ta prasme, irgi galite rasti, kur vadinasi, tarkim, Kickstarteris, galbūt jau esate girdėjate, ne? Ir dar abejo įvairiausių programėlių, kurių pagalbą galite finansuotis ne tik savo verslą, bet tarkim, jums reikia pinigų studijoms, jums tarkim, reikia pinigų net kelionėj. Jums reikia pinigų. Taip, tarkim, kažkokiam projektui gyvendinti ir jūs tiesiog galite ten aplikuoti ir žmonės įdėdami po vieną dolerį, po 5, ar po 10, ar po 20, po būdų jūs gali tiesiog sunešti, kaip jūs suaukoti, su tam tikrą startį kartalą. Kodėl tai gausi? Todėl, kad bankuose laikomi indėliai praktiškai visiškai neuždirba palūkanų. Jūs tikriausiai girdėjote, šiais metais Lietuvos bankas netgi patvirtino kaip ir, kad jeigu yra neigiamas palūkanas už paskolą, tai bankas kaip ir turi tada mokėti tą už tai, kad tu pačius skolinies. Va, tai gali būti netgi taip, kad galbūt net ir žindėlis gali tekti tada mokėti. Tai todėl tikriausiai ir jūs ne viena galvojate, kur dėti savo pinigus. Kažkokius, tai na, kadangi indėliai tampa nebe patrauklia forma, kur juos laikyti, kad jau uždirbtų kažką, tai natūralu, kad žmonės tada ieško galimybių, kur jie galėtų na, tos pinigus kažkokiu būdu investuoti ir patys uždirbti šiek tiek daugiau nei indėlių palūkanas. Yra ir rizikos kapitalo fondai, pernai. Gruodžio 21 dieną didžioji dalis Lietuvos veikiančių fondų baigė savo investavimo laikotarpius. Tačiau, kiek žinome, bent jau nuo sekančių metų turėtų vėl atsinaujinti tas finansavimas ir pakankamai didelė pinigų suma vėl atsiras Lietuvos rinkoje ir jiems projektams finansuoti. Taip pat dar vis turi paskolas kredito unijas. Ir taip pat turim strateginius investuotojus. Tikriausiai apie juos girdėjote ir gal šiek tiek toliau pakalbėsiu toliau. Kiekvienas investuotojas iš mano išvardintų įvairiausių institucijų investuoja į skirtingus projektus. Taip pat ir jeigu jūsų verslas yra tam tikroje vystymosi stadijoje, tai skirtingai vystymosi stadijoje yra skirtingi investuotojai. Tai tam, kad jūs nesiblaškytumėt, aš tiesiog trumpai pristatysiu, na, kokie investuotojai, kokiai verslo vystymosi stadijai šiuo metu yra Lietuvoje ir kad jūs galėtumėte, sakėt, trumpinti savo paieškų laiką, išvadant kapitalą, skreipti į tuos, kurie naršyti jūsų investuos, nes tiesiog jie ten neinvestuoja. Kiekvienas investuotojas turi savo investavimo strategiją, kur jisai yra apsibrėžęs, kur jisai investuos. Jeigu, tarkim, yra rizikos kapitalo fondas, kuris pasakys minimum be 2-3 milijonų eurų šitą projektą, negaliu investuoti, jeigu jums reikia tai 100 tūkstančių eurų arba mažiau, tai tas tikrai investuotojas
nu, neinvestuos, jūs kaip sugrįšit laiką ir su juo kalbėsit. Tai va, tai jeigu jūs yra visiškai, visiškai startinė pozicija, jūs pati viena jau darote verslą, ypač jeigu, tarkim, jūs pati parduodate save, dėl savo resursų, tarkim, kirpėje, siuvėje, nu, tai yra savo gabumus parduoda, tai, ką jūs geriausiai norite padaryti. Tai tokiam verslui finansuoti pradžiai, kai nusipirkti reikiamą įrangą, galbūt įsirengti patalpas, geriausiai finansuoti yra jūsų šeima, draugai ir galbūt dar gali būti kokie nors verslo gėlai. Bet iš esmės tai yra šeimos investicijos. Ir tie žmonės, kurie geriausiai jūs pažįstam, žino, kad jūs labai gerai kerpat, nes visų šeimą gyvenę kerpat, arba jūs labai skaniai gamina, visi žino, jūs pasitikė ir sako, tikrai jinai padarys. Aš jie pasitikė, va, šeimos pinigai yra ką nors, kai jūs esate visiškai viena. Ir tiesiog, kol kas rodot savo sugebėjimus. O to, kai jau jūsų verslas išsivysto labiau, jau tampa šiek tiek labiau organizacinė struktūra, tai yra, jeigu jūs esate kirpėję, jūs jau kirpykloje reikėte daugiau vietų, pritraukite daugiau kirpėjų, jau bus jūs atsirandę, žodžiu, ir klientų ir daugiau pajamų. Tai tada arba gali būti, vaikų darželis gali būti, tai ir IT verslas, informacinių technologijų. Galbūt jūs labai gerai sugebate, žinote, kaip programuoti, jūs sukuriat komandą, užduodate tam užduotį, kad man reikia suprogramuoti, ten sukurti kokį nors appsą. Tikriausiai žinot, kas yra. Na, nežinau, bet, pavyzdžiui, vaikai patys parinkti iš mokyklos iš taško iš A į tašką B. Jums reikia, kaip nors, sugalvoti, kad dėl žmogaus įsikišimo, tie vaikai kažkokį tai būtų saugiai pakeliautų. Vat ta jūsų komanda, aš jau ten programuoju, sukuriu kaip jūsų mašiną, kurį jūs ten perskraidinate, taip toliau. Jo, na gerai, bet jūs jau turite komandą, tai tokiam verslui taip pat šeimos draugų paskolas jau gali būti ir banko kreditas. Ir šiuo metu tai gali būti ir, tarkim, strateginis investuotojas, jeigu jūs esate informacinio technologijų verslą, tai gali būti, kad jūsų idėja, pusiau padarytą produktą, nupirks kokią nors stambesnį informacinio technologijų kompaniją, kuriai, nu, va, kuriai reikia jūsų tos idėjos, jai patiko. Jinai ima. Gali būti, jeigu jūs esate, tarkim, kokią nors medicinių tyrimų versle, tai gali į jūsų investuoti kokią nors farmacijos kompaniją, nes jūs esate labai gerų mokslininkė ir šitą komandą, jūs pusiau padarėte kažkokią pusiau išradimą, kurio tai kompanijai reikia. Va. Ir jeigu jau jūs turite visą, išvystėte visą tinklą, jūsų, na, vaizdžiai tarp, tarkim, jūsų įmonės pardavimai yra, pusė milijono eurų, milijonas eurų ir daugiau. Tai tokiam verslui Lietuvoje tikrai pritrauktumėte ir banko finansavimą, ir rizikos kapitalo finansavimą. Tai gali būti ir rūpinės paramos lėšas priklausomai nuo jūsų veiklos, ką jūs darote. Ir taip pat irgi tai gali būti ir strateginiai investuotojai. Tai yra kitos kompanijos, kurioms tiesiog reikia jūsų produkto, jūsų veiklos, jūsų klientų, arba jūsų išradimo, arba jūsų technologijos, arba jūs tam investuoti, tam strateginiam žodėjom labai pradėtų maišyti, pradėtų trukdyti. Kaip, tarkim, pasakojo tokia istorija, kai jauni vaikinai gamino vieną produktą, bet neturėjo tam tikros mašinos, kad tą produktą labai gražiai įpakuoti. Jie padarė subkontraktingą su viena skandesnė įmonė, kuri turėjo tą mašiną. Ir, žodžiu, de facto, bet ta pati kompanija įgamino tokį patį produktą, tai biškį šiek tiek kitaip ten jie pavidavino. Ir gavo tokį rezultatą, kad tų vaikino kompanija pradėjo, produktas pradėjo labiau konkuruoti su tas įmonės, kur pati pagavo. Ir, žodžiu, tai įmonė nusprendė kitaip, sakė, nusprendė, kad jiems nebegamins, nebepakos to produkto, sako, jis konkuruosi mūsų geriau perka, o nu kokį jo negalim, mes sutartis nėra.
Tai, va, tai gali būti toks, nes jeigu jūs jiems trukdysit, tai gali būti irgi, kad, pavyzdžiui, jūs susitesat su jūsų technologija. Tai va, dabar pagal verslo vystymosi etapus, tiesiog vaizdžiai pavaizdavus, kai jūs dar esate dar visiškai embrionė kompanija, dar tai vos pradeda savo pardavimus, tai šiuo metu, dar šiais metais Lietuvoje, yra toks praktikas į CapTalpa, kuris gali investuoti į jūsų verslą. Jeigu žinoma, jūsų projektas pasivadas patrauklus, jų internetinis tinklapis praktica.lt. Praktica.lt. Aš manau, šitą prezentaciją jūs turėsite rasti. Verslo angelų fondas į naujas įmonės, į naujus projektus šiuo metu neinvestuoja. Pernai metais baigėsi investavimo laikotarpis, tačiau jeigu mūsų portfelio įmonėms, tarkim, produktas, idėja ir taip toliau bus įdomi, tai irgi gali būti, kad be portfelio įmonės gali būti toliau vystomas investavimas. Toliau privatus kapitalo fondai, Lietuvoje veikiantis CapTalp, BobCap, tiesiog įvedę rizikos kapitalo fondai Lietuvoje, jūs internete jūs tikrai rasite kino pasirinkimą. Va, ir čia jau, kai jūsų verslas maždaug bus 50 metų brandos. Na, o paskui turim biržą, kur norėdami pritraukti sunkių investuotojų Lietuvoje, manau, kad po metų dviejų, trijų turėsim tikrai labai puikų instrumentą, jūs galėsite susirasti kapitalą išleisdami savo prekiaudomis savo akcijomis biržoje, kuri vienasi Horsnox, skirta specialiai mažoms įmonėms, nedidelėms, neturinčioms investuoti. Šiuo metu ta birža jau veikia, na, galbūt šiek tiek liūdnai atrodo, bet kol kas pirma įmonė, kurios akcijos buvo ir šiuo metu labai sėkmingai kotiruojamas biržoje, tai yra Kalikorum akcijos. Galite tiesiog pasižiūrėti jūsų sėkmės istoriją. Neįsijokavote, bet jie labai gerai uždirbo ir jų akcijai man biržos pirkti, nes nieks nepamatuoja. Nes jie net dividendus moka. Jo, bet esmė tame tik duomenys visos egzistuoja. Tai taip, kad viskas yra tvarkos svarbu, jeigu jūsų verslas uždirba pinigus, tai jūs viską turėsite. Ką reikia turėti? Kreipiantis investuotus, būtent turėti planą. Ką jums konkrečiai reikia? Ir pagal jį investuotojai pasiskaičiuoja, kiek jiems tie pinigai, kokiu būdu grįž. Kadangi šiuo metu rinkoje, orientuojantis į bankų paskolų, palūkanas indėlių, palūkanas jos krenta ir pagal Europos Centrinio banko atstovo teigimu palūkanas bus žemos dar gana ilgą laiką, tai tikėtina, kad investuotojai ir bankai tikėsis mažesnės grąžos, tai yra bent nedidesnės grąžos, nei buvo pernai. Tai jeigu kreipsitės į bankus, tai palūkanų norma neturėtų būti didesnė, tarkim, santykinai, jiems per pernai galėtų susiskolinti. Investuotojams priklausoma nuo to, iš ko skolinasi, iš pinigus. Gali reikėti turėti turto, kurį galėtumėte keisti. Tai tarkim, jeigu skolintis iš finansinių institucijų, bankai, kitos skolinimo organizacijos jums gali reikėti turėti nekilnojamo turto, jeigu kreipiatis į rizikos kapitalo fondus, kaip aš minėjau, tokį praktinį kapitalo, ar dar tam fondas, tai šitos investicijos nereikia turėti už turto. Jie tiesiog investuoja iš pirdavimų akcijų emisiją arba investuojamų obligacijų emisiją. Būtinai turėti savo aiškiai viziją ir lūkesčius, komanda, kuris su jumis dirbs tuo metu,
Nu, žinoma, gerai būtų turėti patį. Tai yra pliusai. Dažnai, kai kreipiasi, tarkim, mūsų įmonės žmonės su idėjomis, projektais, kai kurių dalių iš šitų neturi. Dažnai neturi užstato, dažniausiai turi viziją. Labai yra, kai žino, ką nori padaryti. Sunkiausiai sekasi su planu. Labai sunku ant popieriaus kažkodėl išdėti planą. Vis kažkaip labai bijom, kad, ai, nežinom, kaip čia prigalvoti, kad gal nepasiseks, tai gal taip nesigaus. Nu, bet žinoma, kad tai, kas suplanavo, kaip sakot, surezervizavom ir viškai ne taip gavosi, kaip pasvajojo. Ir natūralu, bet vis tiek reikia turėti, kaip sakot, matyti kelią, kur eina. Tai turėti planą, o kad pakeliui gali ir vietus užeiti, galbūt ir sausra, galbūt ir kaip yra, galbūt ir dar kiti dalykai, o galbūt kaip tik viskas bus labai gerai ir tai įgyvendins. Bet svarbiausia, nereikia pabijoti, kad jis ne 100% nebus įgyvendins. Svarbiausia yra matyti, ką jūs norite daryti. O investuotojai, ko tikisi, ypač dabar, labai tikisi geros laisvos perspektyvos. Štai investuotojai norės uždirbti. Lygina su to, kad jeigu padės pinigus į banką, tai nereikės damokėti, štai kaip jį ten yra. Ir investuotojų prioritetai yra skirtingi. Ką turiu galvoje? Kiekvienas investuotojas ar skolintojas jis viešai, dažniausiai viešai atskleidžia, kuo ką jisai skolina arba kur investuoja savo pinigus. Tai tarkim, jeigu tai yra nekilnojamo turto fondas, tai jisai į jūsų verslą, tarkim, kepyklą ar siuvyklą, tikrai neinvestuoja. Jis nedarėt investuotų jūsų gamybinės patalpas, kurias paskui jūs iš jo nuomotumėtės, arba į kokias ofiso struktūras, ar taip turiu. Va, o lygiai taip pat, jeigu tai yra fondas, kuris pasakė, aš investuoju į idėjas nuo nulio, greičiausiai tikrai neinvestuos į, tarkim, jūs vystu, man reikia pastato, į kažką pastatyti, aš jam į paskui pažiūrėsiu iš namos ir taip turiu. Tai, žodžiu, kiekvienas investuotojas savo strategiją atskleidžia viešai. Tai galite prieš kalbant su juo, visada internete pasiskaityti, kad tik tai žinotumėt, tai yra ta organizacija, kurią jūs turite kreiptis. Ir tam tikra prasme, laikas yra atsidurti reikiamai vietu ir reikiamu laiku su kapitalo. Tam tikra apsimtas ta patarlė veikia. Jeigu jūs šiuo metu, tarkim, Lietuvoje atsiras tik, tarkim, veiki projektai, o rizikos kapitalo fondai turi daug pinigų ir labai nori investuoti, tai didelė tikimė, kad jie visus tuos penkis projektus ir investuoti. Bet jeigu bus tik tai vienas fondas, o projektas, tarkim, 100, tai jis žino, kad aš turiu tik pinigų tiek, kad galėčiau investuoti tik 5, tai jis to 100 turės atsirinkti patį geriausią projektą iš geriausių. Ir tada jums reikia tiesiog stengtis, kad jūsų idėja ir verslas tą perspektyvą būtų iš tikrųjų tokia neperimšimo ir nepriklausomai nuo to, kokie investuotojai yra, kiek jų yra, kad jūs tikrai visi norėtų investuoti. Ir dar kad pasikartosiu, kad stipri ir motivuota komanda, yra ką Ugnė pasakė, pasakymus mąstymas, turi vėl. Jeigu jūs ateinat pasipustuoti, sako, nu, tai kaip čia tą pardavimą ir pasiklaustam, tai kaip planuoji, kur pardavinėsi, nu, tai žinau, čia ten, o kaip kinai ten, ten konkuruos, nu, tai ką konkuruos, tai ką darysi, nu, nežinau, nu, tai, jeigu nežinai, nu, tai. Nežinai. Tai nežinai. Tai jeigu jau kalbant nežinai, kokį darą, tai tikrai nieko nežinos, ką rinkai. Tai mes to tai atsargiai įvengiu. Toliau darbas investuotojais. Taip, jeigu yra tekę girdėti, kad investuotojai labai reiklūs, nesukalbami, kas galbūt ir dirbote su jais, tai visada jie yra reikūs ir nesukalbami, kai rezultatai skiriasi nuo fakto. Blogesnė pusė. Atsiprašau, rezultatai skiriasi nuo to, kas suplanuota, jeigu blogesnė pusė, žiūrėk, kaip blogesnė. Tai, bet to nereikia bijoti. Geriau yra skaudyti ir sąlygų, kad šiek tiek pagražinti tos ataskaitos, tai investuotojai visada norės atlikti kas mėnesį, kaip minimum finansinės ataskaitas, o tarkim pardavimus rezultatus, tai ir gali norėti ir dažniau.
Ir visada įlygins faktą su planu, stebės, kodėl neįvykdė ir jeigu jūs vadovavote įmonėje, tai jūs asmeniškai klausite, kodėl rezultatai pardavėte mažiau, negu kad suplanavote. Arba kodėl išleidote daugiau, negu kad buvo planuota. Tai ir visada reikia turėti tam paaiškinimus, norit, nenorit. Ir investuotojai vertins vadovo darbą, jeigu vadovas nesugeba pasiekti rezultatų, tai natūralu atsiras kažkoks spaudimas ir kažkas iš vadovybės turės trauktis, dažniausiai trauktis vadovas. Ir esminis dalykas, to nereikia bijoti, jeigu verslą vadovaujate jūs asmeniškai, tai nereikia bijoti, kad jūs sakyduot, jūs nebevadovausiu tokiu verslui, bet esmė tame, kad jūs turite akcijas. Ir jeigu investuotojai uždirbs, tai jūs visada uždirbs. Turėdami galimybę kartu su investuotojais kartu parduoti savo akcijų dalį. Tai dažnai būna, kad kai yra smulkūs verslai, yra skirtingi žmonių tipai. Vieni žmonės labai gerai, nu, jie tiesiog tam sutvirti, kad jie labai gerai moka viskas sudėlioti ir išsukti verslą. Dabar sudėlioti, tikriausiai jūs iš savo namuose kartais. Galbūt ne viena esate pastebėjusi, kad tarkim, kai kurioms iš jūsų yra labai patinka, pavyzdžiui, įsikrautyti kažkokį tai, gal įsikrautyti ne taip dažnai, bet nu, kažkokį naują darbą pradeda padaryti. Ir veikla, jūs viską labai gerai važiuojate, paskui prasideda rutina, pradeda daryti nuobodu. Nu, nebeįdomu. Tarkim, kiekvieną dieną eiti iš taško A į tašką, pavyzdžiui, vaikus organizuoti į mokyklą, kaip ten autobusiukai, ar dviračiai, ar kaimynai nuveža, ar kaip nors. Tas procesas yra įdomus. Kokį mėnesį jūs tą padarėte, paskui suvokit, kai viskas pasidarė pastovu ir monotoniškai, jis nebeįdomu. Tai lygiai taip pat ir su verslu. Dažnai smulkius verslus teigia žmonės, kuriems yra įdomu pradėti naujo. Kai jau yra padaryta, kiek jie, aš suprantu, kiek iš apimu, tiesiog reikia žengti sekantį žingsnį, reikia daryti plėtą. Ir tada atsiranda lūžis. Ką aš darau? Ar aš lieku savo taške, ar aš einu toliau? Tada jau reikia pasirinkti, ar jūs toliau mokotės. Nes bandyti didesnį verslą reikia mokytis, tai išmokti deleguoti užduotis, išmokti darbuotojus paleisti vienus dar priežiūros, išmokti pasitikėjimą kitiem žmonėm, išmokti juos valdyti ir kontroliuoti. Tai jūs pasirinkimas, ką jūs darote. Dažnai būna dėl to, kad spaudimas, jeigu rezultatai nežiškai tokie, žmonės pasirinkti, kad ne, aš gal jau nebegaliu, man per daug čia tų visų rūpesčių yra, aš noriu pasitraukti tada. Tai nereikia to bijoti, okei, savo vietą pastatų vadovą, jūs pasirenkite kitą poziciją. Tai gali būti pozicija, tarkim, plėtros vadovas. Jūs tada važiuojate kažkokį kitą šalį, tokį pažiūrį, tą patį verslą, jūs sukinėjate nulio, arba tai galbūt kitas miestas ar kitas regionas. Tai tada dažniausiai, kai iškyla konfliktas, tai sako, ateis investuotis, koks mano idėja, arba mane išmės iš darbo, tai dažniausiai tai ir bus. Bet ne dėl to, kad jūs blogai dirbat, bet dėl to, kad galbūt visas turi eiti tiesiog toliau ir jūs jau, mes pamatot, kad nu, jūs jau nebegalite patem. Ir jums tiesiog reikia leisti kitam žmogui, kuris galėtų išsigėlėti geriau tą padaryti. O akcijos jis sudėlėka jūsų ir uždėlis su to kartu. Tai va, dabar kaip pasirinkti tą partnerį investuotoją, ypač jeigu kalbam pačioj pradžioj, kalbam apie fizinius asmenis. Kas yra partneris? Kaip jūs suprantat, kas yra partneris? Pasitikėjimas. Jo. Viskas bendrai. Žodžiu, viskas. Tačiau aš, pavyzdžiui, pas mus Lietuvoje partnerio sąvokos yra kelios. Jogidas. Tai, pavyzdžiui, bankas. Jis partneris? Dažnai sakom, tai bankas yra mūsų partneris. Pavyzdžiui.
Tarkim, jeigu jūs daug dirbate su transporto kompanija, sakote, kad ta transporto kompanija yra jūsų partneris. Nes kaip ir kartu dirbam. Taip, o dabar, ką aš girdžiu, mes kalbam apie tą partnerį, kuris yra kartu su mumis, kartu visko mes. Tai mano tokia ir matymas ir iš patirties suformuluoti, kas yra partneriai, visada yra vyrus. Ir paskui prieisim prie to. Tai dabar kaip išsirinkti tą partnerį, kuris už kartų yra vyrus, jis yra lygiavertis. Ta prasme, kaip jį pasirinkti? Nu, negali. Eidamas gatvę, pamatys žmogų, aš tas mano partneris. Nebendravęs, nesužinos. Tai iki dar iki to, kol jūs dar kažkas jūs to partnerį norėsit daryti, tai jums jau reikia pradėti iškoti, domėtis. Kas yra tokie žmonės, kurie investuoja, kuriems galbūt įdomu. Kas jie tokie? Jeigu jau žinote, kad jie yra kažkur investavę, pakalbėkite su tom įmonėm, su įmonės savininkais, su darbuotojais galbūt. Kad sužinotumėt, kaip tie žmonės dirba įmonės. Nu, kažkis metodas tai. Ar jie pasirodo įmonį, pavyzdžiui, kada nors. Gal tiesiog padėjo pinigus ir nesirodo kartą metus. O jums reikia tokio partnerio, kad jis tai kažką kažkaip padaryti. Dabar labai yra galingas įrankis, kurio galima pasitikrinti, yra Facebook'as. Kuriame žmonės, ne visi, bet daug žmonių veda apie save informacijos. Ką, pamatyti, kiek tas žmogus dažnai atostogauja. Ką žmogus apie save veda informaciją. Kaip jis tai mąsto? Taip, santykinai jį šiek tiek pažinsit. O tarkim, tai paprasčiausia abipusį susitarimą. Kas kiek ruošiasi, na, tikrai įsiprašyti, aš tik pinigus jūs ir viskas. Ir jums santokos, pavyzdžiui, vyksta ir tas kontraktai. Jo, tai tokia, nebūtų po tą Facebook'ą. Čia prieš to, po kol jūs dar su juo kalbėsit, tai būtų sveika pasižiūrėti. Kuo daugiau, kad jūs galėtumėt pažinti, ne žmogų. Tai. Visada partneriai, vienas iš, jeigu vienas daug dirba, tai tikėsis, kad kitas irgi daug dirbs. Ar ne? Nu, kad bet minimum tiek partneriai aš rezultatų, kad galbūt kitas sveikatos prastos, galbūt susirgęs, negalės tik dirbti. Kita vardus jis nemokyti, tai teisingai sako, reikia susitarti, susirašo. Kas kiek ko? Yes. Vienas galbūt deda pinigus, kitas sako, aš duodu darbą, bet dažniausiai, kai yra toks pasidalimas iš praktikos, kažkur dėl nelabai veikia, nes pinigus visi įvertina kupiūrų, o vat darbo valandų mes kažkaip dar neapskaičiuojam, negalim įvertinti. Ypač kai rezultatas, tarkim, netoks toks prastesnis tikėtas. Tai dar tokiu atveju susitarimas yra būtinas, kiek kas dės kokį indėlį, kas ką darys, kai susitarta yra. Pagrindus, kas yra gerai. Ir svarbiausia, įsirašyti, kas bus, kai nebus laikomusi susitarimo. Jeigu kažkuris kitas nepadarys tiek, kiek buvo sutarta, skyrybų sutartis. Kaip bus įsiskirta? Yra paprasčiausia. Tada jūs jau žinote, ką skaip. Išgirsi, uždarė tą klausimą, arba kaip jūs sakėte, šitą partnerį, sakė, ačiū viso gero. Kitą į jo vietą ir toliau dirbam galbūt jau kitaip, iš jas pasimokys, kai. Pagarba vienas kitam. Pagarba partneriam. Yra būtina. Tai pirmiausia, tai yra, kai dalinamas informacija. Jeigu jūs turite ne vieną partnerį, o daugiau, jūs privalote su visais partneriais vienodai dalintis informaciją. Tai gali būti, tarkim, partneriai, kurie tik kapitalą dėjo, tik pinigus. Bet jie visi norės žinoti. Ir visi norės žinoti tą pačią informaciją, kaip vienas. Tai jūs turite labai, na, kaip pasakyti, jautriai reaguoti į tai, kad visi gautų viską vienodai. Nes jeigu kažkuriam duosit daugiau ir tas pajus daugiau, tai jis tada pagalvos, kad kitą kartą tikriausiai kitas daug daugiau negu kad aš. Ir tada prasideda konkurencija. Kai prasideda konkurencija tarp partnerių, tai jau viskas nebelygina. Laikyti susitarimo yra privaloma. Pirmiausia, laikytis pradėti nuo savęs. Jeigu aš tikrai darau tai, ką mes sutarėm,
tai tada jūs savo pavyzdžių, minimum pavyzdžių skatinsit ir kitą elgtis taip pat. Jeigu nesiseka, tai bent jau turėsit tada pretekstą aiškiai reikalauti, kodėl taip nedarai. Ateities matymą ir sąvokų suvienodinimą. Tai va, ką aš sakiau apie partnerius. Tarkim, galim suprasti partnerį, kad partneris yra bankas, partneris yra transporto kompanija, partneris yra miestas, tarkim. O jūs, tarkim, partneris suprantat, tai reikia paskirti laiko, susikalibruoti. Ar mes tuo žodžiu, sakydami tam tikrą savo, suprantam lygiai tą patį. Ir tam reikia tikrai nebijoti paskirti laiko, kaip sakant, išsidiskutuoti, išsiaiškinti, apie ką kalbam, arba vienas sako, pelnas yra tiek, o tai pelnas yra kuris. Tik savitvienas skaičius, ar jūsų nusidėvėjimų, ten suveikloti išlaino, kuris pelnas, apie kurį mes kalbam. Tai tarpusavį sutarti sąlokas, kaip jeigu štakau pelnas, tai yra pelnas būtent šitas, jeigu štakau turtas, tai turtas vadinasi, vat šitas turtas, o ne kitas. Tai ir aišku, dėl rezultatų, kaip vadinsim, ko siekia. Pirmą etapą galbūt sieksim parduoti X klientų turėti, sekančių vairios etapų galbūt jau norėsim ir bendro pelno turėti, trečių vairios etapų jau norėsim ir išgrįno pelno turėti. Ir sprendimų priėmimas. Kuo daugiau partnerių, tuo yra, reikia daugiau laiko priimti sprendimą. Tai visada turit pagalvoti, jeigu tarkim yra 5 partneriai ir visi keliaujate, tarkim, tai žinokit, kad jeigu jau reikia kažkokį planuotų susitikimą arba bendrą sambūrį minimum po 2 savaičių galite jau karčiausiai galbūt suplanuoti. Tada yra tada atitinkama, jeigu reikia jums greito sprendimo, tai jau turi toliai į priekį labai galvoti, kaip priimti sprendimus, kad tikrai jūs turėtumėt. Kai yra vienas partneris, tai jau galite diskutuoti, ką galvoji, kas siūlo ir taip toliau. Jeigu yra daugiau ir jūs dar informaciją su klausimu, ką manote, tai galite pasiūlymų negauti nei vieno. Galite gauti tik pasiūlymų, kad jūs nežinosit, ką daryti. Tai dirbant su partneriu, kai esate įmonės vadovė arba tiesiog visos organizacijos lyderė, formuokite pasiūlymą. Aš siūlau daryti taip. Arba yra variantas A, B, C, kurį renkamės. Tada sprendimą priimsi lengviau. Dažniausiai visi nori, kad būtų jau pateiktas pasiūlymas, ypač jeigu tai yra teikiant pasiūlymą tiem žmonėm, kurie nedirba kiekvieną dieną. Nereikia tikėtis iš partnerio, kad jie dirbs įmonėje. Nebent jau yra sutarta, kad jūs pagal darbus sutartį dirba arba esate susitarę, kad dirbsiu. Nes dažnai būna daroma klaida, kad okei, mane investavo, reiškia, o aš sugalvoju partneriam išdarinti darbus. Va, tu darysi tą, jeigu tai yra maža paslauga, visi nori padarys. Bet jeigu tai jau prasideda kasdienis darbas, tai tie partneriai truputį pirmą gali neturėti kompetencijos, tam darbų daryti, antrą jie pradės skaičiuoti. O, jai mokamas atrinkimas, o kodėl jai pati neverka sudaryti, ko čia aš, žodžiu, prasideda. Tai tiesiog reikėtų tada atskirti, ar jūs norite patarimo iš partnerio, ar norite, kad jis tai padarys apie egzaminą. Ir tuos dalykus kažkaip labai aiškiai skirti ir kažkokiu būdu įkainoti. Ir dar taip gyvenime būna tų karčių situacijų, yra skaitų situacijų. Ir kai esate tik verslo pradžioje ir daugmaž jūsų partneriai yra pažįstami žmonės, tai galbūt yra labai jūs daug kalbatės apie verslą, bet kai jūsų tarp atsirado daugiau investuotojų, kuriuos norite laikyti partneris, jūs tada turite atsirinkti žmonės, kuriems susitvarkinat pėties, kurių jūs prašot patarimo ir iš kurių jūs norite aiškų sprendimų. Siūlau šitų rolių nesumaišyti. Nes, tarkim, jeigu jūs pasinvestuote, labai teisite dažnai išsiverti ant pėties, tai jis pasijūs psichoterapeutu ir tada galvos, aš nenoriu darbą dirbti, man užtenka, verkia.
iš paskrenės, man verkimas tik išsiverkimas, man netinka. Norėjai, kad vadovas atvykus pasiržu, ką daro. Jeigu jūs tikėjate tik šiaip pasigmuosite, tai aš to nenoriu. Tai todėl geriausia būtų, kad tu žmonėms, su kuriais jūs norite priimti sprendimus, tai jiems ant peties, kad būtėse, žodžiu, nevėti. Nu, pasirinkit kitus žmonės, su kuriais jūs tiesiog pasigmuosite. Nes investuotai gali jūs klaidingai suprasti. Tai va čia toks yra praktinis patarimas. Ir viskas. Nežinau, aš ne klausimą turiu, aš tiesiog noriu kalbėti to pasakyti, gal tai, ką mes kalbėjome prieš tai, kad partneriai turi būti vienodai, ne vienodą požiūrę. Mano manimu, žinau pavyzdį puikų, kai partneriai yra skirtingų požiūrių, tačiau vienas kitą papildo ir gauna dar geresnį rezultatą, kadangi jie, kaip aš jau panašiau, netgi skatina vienas kitą daryti kažką kitaip ir siekti kažkokių kitų tikslų, jie tik vienas kitą papildo, todėl gauna dar geresnį rezultatą. Jo, ta prasme, žmonės gali būti skirtingi su skirtingu matymu, bet visų verslo vizijos matymas, bendras tikslas turi būti tas pats. Jeigu štai vienas partneris sako, mes norim, aš tavo noriu uždirbti pelno, o kitas sako, nieko mes neuždirbsim. Net nesitikėt, tai natūralu, kad tas, kuris nesitikė uždirbti pelno, jis net yra nes pastangų. Tai ta prasme, tai kad bendra vertybė, pagrindinės pamatinės tikslas turi sutapti, o kaip tą pasiekti, labai gali būti, tikrai gali būti skirtingas požiūris ir vienas kitą papildami ir gal tikrai pasiekia kokių rezultatų. Kad tinklas dokumentuoti, pavyzdžiui, pačius procesus. Susistatyti kažkas lentelės, kur galima tokią tokią vieną, tokią valdą, kažkoks kokiais užtrukodimo, kad paskui ginčių lėstu, tad po tu nieko nežinai. Tas arba, kad galbūt tas skaičiai rodo, žinai, bet paskui gali būti sunku ir susitikti. Kad pakomentuoti veiklas ir procesus, kad ne vienas susirašyti, bet pačias darbos. Jo, ta prasme, galbūt geriau būtų suformuoti užduotis ir fiksuoti, kad jos yra įvykdytos. Jeigu, šiek tiek kartuoju, jeigu jūs, tarkim, kiekvieną dieną tai fiksuotumėt, ką kiekvieną valandą darote, tai jeigu tai yra projektinis darbas, tai taip, bet jeigu yra labai daug administracinio, tai žmonių paskės su tom lente, nes labai ypač jeigu situacijas keičiasi dažnai, tai nusibos rašyti po savaitės viską mesit, supratėt, kad be šansų. Prašau, galima tokį klausimą, aš gal neišgirdau, bet verslo angelų fondas numeris vienas, kad šiandien kurs. Jo, tai pirmas, o po to bus, tai tikėkimės. Tai jis yra fondas, kuris galima keiptis, ar tiesiog yra? Jo, bet dabar fondas investavo į pradedančias įmonę, veiklą įmonę, iki praeitų metų, gruodžio 31 dienos. Ir kaip ir dar keturių netaug veikiančių rizikos kapitalo fondo veikla, investavimo veikla baigėsi tą dieną, nes yra tiesiog fondo tokios veikimo taisyklės. Šiuo metu galima kreiptis į fondo portfelį, į tas įmonės, į kurias fondas jau investavo, galima kreiptis į jas ir jeigu jūsų idėjos ir vizijos sutampa su mūsų portfelio įmonių veiklos plėtra, tai galima toliau būti šis atrasti daugiau sąlyčių taškų ir dirbti trumpai. Klausimų nėra. Ačiū labai. Sudėtingas dalykas tas finansavimas. Man atrodo, vizualizacijų čia neužteks.
Čia reikia truputėlį ir didesnio darbo, bet mintis apie partnerystę man tokia vat, pasirodė įdomi ir labai vertinga, nes kalbant apie partnerystės, mes dažnai galvom, kuo kliautis. Tarsi geras žmogus ir socialinius tinklus pastudėvau. Ir kapitalo siūlo, kad nelinksta širdis. Ir tada galvoji, ar pasiduoti jausmui ir ar dar toliau ieškoti rekomendacijų. Partnerystė yra labai įdomus dalykas ir turbūt vieno atsakymo nėra. Jausmas arba sprendimas, jo kokybė ateina dažniausiai su patirtim. Padaryti, kaip pradėti verslai, tos patirties nėra. Visais atvejais yra verslios Lietuvos konsultantai ir aš labai noriu Auksę pristatyti, kuri šnekės apie įrankius. Bet aš noriu, kad žinutė su jum būtų, jog verslios Lietuvoje esantys žmonės, kurie tam ir sutvarta, kad pagelbėtų, patartų ir panašiai, kad jie ne tik būtų tie, kurie jums susako instrukcijas arba sako, štai koks įrankis, štai koks dalykas, ką tu turi padaryti. Bet jie yra savo patirtim tas papildymas, ypač jaunam verslui arba tiem jauniem žmonėm, kurie pradeda verslą, kada reikia savo idėją, entuziazmą, jaunystę ir tą drive, toks geras žodis yra dovanokit kalbininkai, papildyti išmintim ir pasakyti, gerą idėją, tik šioj vietoj atkreipdėmėsi, šioj, Auksė sako, paskaičiuok, aš dar sakau, papasakok. Reiškia, tie dalykai, kuriuos jaunas, energingas, idėjų kupina žmogus turi, jis labai gražiai dera su tą patirtim, kurią turi kolegos. Auksė dabar kalbės apie daug dalykų ir tai, ką visi Lietuva gali nemokamai čia ir dabar jums atnešti, jūs tą gerai žino. Bet visada atsiminkit ir tą paslėptą dedamąją, kad jauni energingi, kai paskambysit išmintingai mūsų Auksei, visada sulauksit tokių klausimų, kur privers jūs dar kartą pagalvoti, bet ne dėl to, kad atkreipinėtų, o dėl to, kad iš karto pasakytų ant maksimaliai gerų dėjų. Jausia, sveikinu jūsų. Ačiū. Ačiū jūsų pristatymą. Man iš tikrųjų labai mėla kalbėti tokį pavasariškį auditoriją. Sveikinu visas moteris su pavasariu, su gražiausiu artėjančiu šventė Velykom. Tai mūsų širdies šventė iš tikrųjų. Ir žinot, dabar, vat, kai kalbėjau prie Vegentė prieš tai, tai pagalvojau, kad tų pinigų yra pakankamai, ar ne? Tik žinot, supratau, kad turbūt mes vis tarp tos valties nenusiperkam, kaip iki jų priplaukti. Va, ta valtis turbūt ta problema. Pinigų yra, žodžiu. Plaukti toj jūroj galime, o vat valtis reikia vat gerai, galvojant kokias. Ir aš tiesiog darydama savo prezentaciją, dar noriu taip pasidžiaugti, kad aš tikrai daug akyčių matau tų, kurios jau ir buvo pas mane, ir mes konsultavomės, ir šnekėjomės, ir aš matau netgi tų moterų, kurios yra versle jau ne vieną dešimtį metų, ir jos vadovauja asociacijai, vyram verslininkam vadovauja, taip kad mes moterys daug ką galim iš tikrųjų, kai norim. Štai, galim ir su šituo, kurį šitas pradėjo. Ne? Tai va, verslės Lietuvos misija iš tikrųjų yra auginti verslą, kad jis pražystų, įsiskleistų, subujotų kaip tą daigelį, palaistyti reikia tam tikras trašomis, auginti, na kaip vaikus mes ten auginimo. Tai verslas irgi mūsų vaikas, kuris užima 24 valandas per parą mūsų galvytę, ar ne? Tikrai taip. Ir žinot, mano viena dukra dabar laukėsi, tai, oi, sako, kaip sunku dirbti, kaip sunku būti tas 8 valandas darbe. Ha, palauk, sakau, kai pagimdysi, tai 24 valandas valgsi su tuo savo džiaugsmu. Tai va, tas verslas irgi, kai tu jį pagimdai, tu turi visas 24 valandas. Ir iš tikrųjų, versi Lietuva, kiekviena iš jūsų asmeniškai, mes linkim sėkmingo to verslo kelio. Ir aš labai noriu pasidžiaugti, kad moterys, iš tikrųjų, skirtingai negu vyrai, nes man tenka dirbti ir sutarsiu tą auditoriją, tai visiškai skirtingai negu vyrai, moterys, žinokit, labai realiai paskaičiuoja. Kažkaip tai daro žemiškus verslus, suvokiamus verslus, jeigu gamina, tai supranta, ką gamina,
Kai ateina vyrai, tai žinoti, papasakoja tokią idėją, kurios aš žinotais net nebesuvokiu. Galvoju, kas čia dabar atsitiks? O kai išsivalizduojus ir mes čia kažką jau bandysim. O moteris, nu jos tikrai žemiškus verslus. Tai kaip įklėnė, tai sakykim kažkoks grožio salonas, tai iš tikrųjų kažkokie sporto paslaugėlė, ar sakykim kažkokie masažai. Nu, iš tikrųjų žemiški suvokiami verslai. Reikalingi mums kaip moterims, reikalingi vaikams. Ir iš tikrųjų pagelbėt savo kažkokią tai buitį mes pačios geriausiai sugebam. Ir suprantam, ką reikia daryti. Ir mūsų vienas iš projektų Verslios Lietuvos ir bus kaip tik tai apimant tas tikslinės grupės, tai moterų tikslinė grupė. Štai šiandien mes turime puikų seminarą, jaunimo tikslinė grupė, seniorų tikslinė grupė. Bet šitas projektas dirbs su tomis įmonėmis, kurios yra iki 5 metų. Taip, tai šiandien mes čia susirinkome vardan verslių moterų ir iš tikrųjų mūsų tikslas padėti vienos kitoms, nes kai kurios neturi šitos verslo patirties, o kitos tikrai gražų kelią nuėjo. Ir kartais mes kaip pasišnekame su moterimis ir sako, va aš jau ir graži, ir brandi, ir kaip ir norėčiau tą verslą atiduoti, o savo šiek tiek daugiau laiko turėti. Tai čia irgi daug plonybių yra ir daug įdomybių. Ir labai noriu, žinoma, didžiuotis tomis jaunomis damomis, kurios žaugo Viliškyje ir išvystė savo verslą. Kaip sakoma, tie viščiukai įsirito ir pakankamai gražiai subrandino savo idėją ir jį tapo matoma. Tai, mielos moterys, balsuokite už Vapsvos dizaino namų, lietuviškų dizaino namų įkūrėją Irminą Savickienę, kuri iš tikrųjų man teko dar ją mokyti. Jinai baigė dailės mokyklą, po to įgijo dizaino specialybę, daug dirbo su interjerais ir vis tik tai, na, nori išbandyti save visiškai naujoje veikloje, jei artimoje, mieloje veikloje, tai būtent kuriant dizaino namus. Galbūt jūs jau buvote užėję į jos parduotuvėlę. Galbūt su jie bendravote. Va, yra tokių. Ir kaip man gera, kai mat auditorijoje atsiranda žmonės, kurie iš tikrųjų jau žinote. Tai prabalsuokite už mano gražiasias mergaitės. Va, dar 2 šypsenos. Balta katė. Paslaugos, švenčių dekoravimas, organizavimas ir planavimas. Įkūrėjos. Donata, Kristina ir Viktorija. Viktorija irgi yra mano mergaitė, išauginta, išpuoselėta, atėjusi tartis, kaip čia daryti tą versliuką, nuo ko čia pradėti, kaip čia kas čia, dėl ko čia, kokie čia partneriai galėtų būti, kaip rasti pas lygiaverčius partnerius. Nu, ne visai tokius lygiaverčius mes čia pasirinkom, bet jie mums buvo labai naudingi. Ir iš tikrųjų, štai mergaitės turi tą verslą, nuoširdžiai dirba. Gal kažkam iš jūsų teko susidurti su jų darbu? Joniškio auditorijai, kaip buvau, tai sakė, iš tikrųjų jau pažįsta jas asmeniškai. Tai irgi balsuokite už jų verslus. Na, o mūsų projekto verslo, būtent šito projekto veiklas, tai yra suorganizuoti bus 4 informaciniai konsultaciniai renginiai Lietuvos regionuose. Ir žinoma, padidėjęs subjektų SVV skaičius. Tai kas norėsite iš tikrųjų steigti savo verslą, nepabijokite, paskambinkite, atvažiuokite, pasitarsite ir iš viso to tikrai bus gerų minčių. Na, nieko nėra gražesnio, kalbant kaip tas ryšys, nuostabus žavus ryšys, kurį susimezga tarp senelių, senelės ir anūkės. Ir žinot, nu, tiesiog nustebino mano Delfyje tas atsiradęs straipsniukas, kaip senelė ir anūkė sukūrė bendrą verslą. Nu, tokia nuostabi graži moteriška linija, suprantat? Senelė mezga šalikėlius, o anūkė, išėjus į tarptautinis vandenis ir rinkas, jos pardavinėja. Iš pradžių pardavinėjo Vilniuje, pamatė, kad nu, nelabai čia uždirbsim, bet kai išvyko į Londoną, jinai suprato, kad jos močiutės tie dirbiniai
yra tikrai vertybė. Ir yra žmonės, kuriuos jos vertina ir perka už visą tą kainą. Puikus verslas, puikiai verslo idėja. Tai, ko nemoka močiutė, moka anūkė. Anūkė sukūrė internetinę svetainę ir tvarkosi keliomis kalbomis. Močiutė, ramiai su mezga. Kaip sako, yra toks puikus eilėraštis. Sako, jaunos moterys, veidais panašios į vėją, dangų, po to jos tampa ištikimomis žmonomis, nešioja krepšus, bet dukros. Dukros, ne, panašios veidais į vėją. Gėlės. Ir tai kažkas nuostabaus. Pagalvokite apie tai. Taip, tai ta geroji verslo praktika, kurią mes irgi su mūsų rinkodaristais, mūsų visais komanda, tikrai skleisime ir prašysime ir kalbinsime ir jūs. Tikrai norėsim, kad jūs dalintumėtės. Nes, suprantat, kada yra tik jumisi problema, tai, va, kaip ir sakė psichologė, tai yra didžiulė, kažkokia tai didžiulis bandynis. Bet kai pasišneki su žmonėmis, matai, kad tą pačią problemą daug kas turi. Ir po to labai ateina geri sprendimų keliai. Tai tą žinokit. Ir jauniems žmonėms, jauniems verslams mes šiais metais turėsim irgi tokią galimybę, kaip bendradarbystės centrus. Verslo vystymo lopšį. Tikslas bus didinti SOV subjektų aktyvumą regionuose, sukuriant bendradarbystės centrus. Planuojame šiais metais 5. Po to žiūrėsim. Kaip plėsim, neplėsim, matysim, tai yra nauja. Tai yra galimybė ateiti, pabendrauti visiems kartu, pasišnekėti, pasitarti dėl idėjų. Ir galbūt, jeigu kažkas neturite darbo vietos dar konkrečiai, galima bus taip prisiglausti, pasibūti toje darbo vietoje, gauti nemokamas konsultacijas. Kompiuterizuota su internetu darbo prieiga. Kita darbo įvairia reikalinga organizacinė technika, tai darbo vieta vieneriems metams iš tikrųjų jums kaip ir garantuota. Jeigu neturite, sakykime, jų nuomą yra per didelė, ar kažkaip tai kiti dalykai ten spaudžia, tai yra tokia galimybė verslioje Lietuvoje, bus tokia galimybė ir tikrai galėsite ją pasinaudoti. Na, dar turime tokį nacionalinį verslo konsultantų tinklą, kuris irgi teiks konsultacijas nemokamai. Įmonėms iki vienerių metų veikiančioms verslo planavimo, mokesčių, paramos verslui ir kitais klausimais, ir šitas tos konsultacijos bus kompensuojamas. Tai reiškia, tai yra nemokamas. Galite skambinti, kreiptis. Konsultantų tinklas jau keliauja per Lietuvą. Verslo plėtros konsultacijos bus teikiamos įmonėms veikiančioms nuo 1 iki 5 metų. Nuo 1 iki 3 metų veikiantiems subjektams bus kompensuojama 85%. O nuo 3 iki 5 metų veikintiems subjektams 50% verslo plėtros konsultacijos taip pat jums sumos. Konsultuos iš tikrųjų profesionalus konsultantai. Va, ir kartais reikia vėl nusileisti ant žemės ir pagalvoti, kodėl mums kartais nesiseka. Tai vėl problema turbūt tavaitis, aš jau nelabai matosi. Jo, turbūt tavaitis. Tai kodėl mes nepriplaukėme iki tų pinigų srautų, ne? Iki to pinigų šaltinio, nu, šiek tiek paaiškinamus, ar ne, atvėrėkis. Bet pagrindinės mano mintys ir idėjos, kad vis tik tai reikia daryti. Jeigu kažką sugalvojot, va čia dabar susirinkomės, pasišnekėjom gražiai malonioje aplinkoje, pasižiūrėjom vienas į kitas, gražu, laukim Velykų. Ah, gal kitais metais. Nieko nebus. Mielas mano mergaitės. Atsistojot ir darom. Tai mat, 80% pasiklauso ir, kaip sakoma, pasako, kad, nu, kiti kažkaip geriau padarys už mane, aš čia kalbu. Ogi ne, jūs esate stebuklai gyvenimo. Ir tikrai matau liudininkės visų šitų stebuklų. Taip, antra tikėti. Tikėti savimi ir tuo, ką daro. Be tikėjimo nei žolė užauks, nei gėdė pražys, nei vaikai gyvenimą išeiti savarankiškų kelių. Tikėti. Tuo, ką daro. Tai yra pagrindinis jūsų variklis, ko iš jūsų nieks negali atimti. Suprantat? Tikėjimo. Jūs tikite tuo, ką daro, ir tai daro. Nebijote? Nebijote? Nebijote pakliūti po tą bangą. Nors tas nėra toks, žinot, malonus dalykas. Tai nėra šokoladas. Valgyti, malonumas. Vien tik tai. Kartais ir po bangą reikia pakliūti.
ir mokėti ekstremaliai įsikapstyti iš po tos bangos. Iš tikrųjų, jeigu kas serfingavot, plaukėt, esat pajutę tą, tai versle tai nuolat. Ir tikrai man gali paliūdyti tie tos moterys, kurios versle ne vienus metus. Tai nėra taip paprasta. Rizikuoti. Bet čia mums kartais moteriškumas mums nugali. Pat su rizika, taip, apskaičiuota rizika yra nuostabus dalykas. Bet nu, mes kartais per daug tokias konservatyvios savyje. Nu, atrodo, nu, tegu vyrai rizikuoja, tegu ten jie. Bet mums reikia to išmokti. Parizikuoti. Parizikuoti. Proto ribose. Nesakau, kad pametus galvo. Nesakau. Parizikuoti. Žaiskite. Žaiskite su savo mintimis, su savo idėjomis. Pažiūrėkite kitų kampų į verslą, iš tikrųjų. Peržiūrėkite, kas jums patinka, kas nepatinka, ką galima peržiūrėti. Žiūrėkite, kaip vaikai žaidžia. Pažiūrėkite į savo vaikus. Kokios jų fantazijos, kartais iš jų galima mokytis. Vat čia alaus biblioteka padaryta. Nu, tie du žodžiai atrodo kaip ir nesutilptų kartu. Alus biblioteka, bet žiūrisi gražiai, juk ir viskas dera. Tai va, kartais tos nesuderinamos idėjos jos dera. Ir kaip mane mokė kūrybos vieną kartą, tai sakė, susirašyk krūvą žodžių, dėliok jos kartu ir žiūrėk, kas iš to išeis. Buvo labai jokinga, bet va štai pavyzdys. Na va, ir galiausiai stebuklai iš tikrųjų nutinka tik tai tiems, kas jais tiki. Ir tas auksas, nesvarbu kokia forma, jis neatkeliauja. Vienam tai grinuolis, kitam tai yra geros emocijos, trečiam įvertinimas. Aš irgi be galo džiaugiuosi, kai mano buvę mokiniai, iš tikrųjų šiandien valdo didelės įmonės. Ir kai jie atvažiuoja ir prieš didelės auditorijas, pasako, va, ten sėdėjo, sėdi, sako, mano mokytoja, kurį kažkada man pasakė. Nu, nebūk vailas, daryk kažką. Ir jis šiandien įsivaizduot turi tą savo verslą, kuris iš tikrųjų juos veža. Ir džiaugiuosi to mergaitėm, kurios užaugina verslus, nedrąsiai, o truputį po, bet užaugina. Na va, turime tokį mentorių tinklą, kuris iš tikrųjų yra jums į pagalbą. Nes tikrai moteriai reikia to palaikymo, paskatinimo, pasišnekėjimo. Ir va šiandien va, toks vyko labai gražus momentas prieš mums pradedant. Čia kažkokioms krajutėm darinomės, kažkokiais kvapais, čia kažkas čia vyko tokio. Čia tik mums vienom suprantamu. Ir auditorijai to nebūtų. Žiūrėkit, nerimtų. O mes taip, žinot, taip moteriškai va, pasidalinom greitai. Ne vien tik prizinti, ne? Tai va, patyrę verslininkai gali padėti pradedantiesiams verslininkams. Vėlgi labai gražita moterų sąlyga. Brandus amžius, jaunas amžius, brandus buvimas versle, pradžia verslo, vėlgi ieškokite tos sąjungos. Tikrai mes vienos kitom galime daug padėti. Mes galime atrasti tą kelią į širdį greičiau ir į protą, negu kartais kitą. Startas. Viešinimas jau įvyko. Iš tikrųjų šitą projektą mes viešinam. Ir čia yra mūsų mentorių, vat, tikrai matau veidus, jau pat pažįstu iš veidų. Galima kreiptis, klausti mūsų. O tikslas tai visų gyvenimas, tas pokytis, tas geresnis gyvenimas iš tikrųjų, kurio mes ir siekime. Nesvarbant ko. Vyrai reikinai tik dėl pinigų buvo panašt. O mes? Na va, daryti su inercija, daryti su nuotaika, tikėjimo, su šypsena. Ir žinot, nu negaliu nepasakyti šiaulietiško pavyzdžio, kuris galbūt bus čia truputėlė kaip ir, na, debūdas, bet, ai, nereikia, ne, vis tiek aš noriu moterį pradėti. Žinot, nu vis tiek ateina tas laikas, kai mes tekinam tą savo dukras, ar ne, man jau tiek aš. Vieną ištekinau prieš metus, ištekėjo Kaune, Kaunui atidavėme pinigėlius. Kita tekinsiu sekančiais metais Šiauliuose ir jau pradedam orientuotis, kur mes šitos pinigėlius padėsim.
O kiekvienos mergaitės būsimos nuotakos svajonė turėti nuostabią suknelę. Mes pasiskambinome keletą salonėlių, nuvažiavom čia šiauliuose, tik va praeitą savaitę, ten per kūgą. Einam, tokios dar neapsisprendė, ko mes čia norim, ką mes čia galim. Savininkė sako, nu, tai ką jūs čia dabar norite? Kokį tikslą atėjote? Mano tikslas būtų dvigubai didesnis. Jis sako, mes dar nelabai žinom, ko mes norim, bet mes norim. Tai sako, aš žinot, tiek esu pavargus, tiek visą savaitę dirbau, tiek aš esu susivargus, dabar čia būtų ir atėjos. Mes galime pasakyti, kur buvo. Nu, tokį atsakymą gavau, tai. Ir žinot, nu, atsiprantat, kaip yra. Topas, tiesiog aš pataikiau laikų į vietą, ne? Ir jinai moteris nesuprato, kad aš galiu ištransliuoti šitą gerą mintį tokiai gražiai auditorijai, kuri jau tą žino, patvirtina. Ir po to, žinoma, nuėjau į kitą, kur sako, taip, kokie jūs mėgų, bet sakau, mes nesusitarė. Tai nesvarbu, sako, bet tai jūs žinot, mes pagalvokim, padiskutuokim, mes ten gal čia sukinėlės įsirinkam ir nežinom dėl ko dar. Tai va, iš tikrųjų, ką kartais padaro maži dalykai? Tai mielos moterys, tikėjimas savimi, mylėjimas savo klientų darymas ir ieškojimas tos vaizdės, kur nuplaus prie pinigų. Tiek iš mano pusės, prašau. Norėjau pastebėti, kad tai buvo labai geras pozityvus pranešimas. Apie tai, ką ir kalbėjau, labai įkvėpė. O tai ne pozityviausia. Ačiū. Gal kokios klausimų, jau kad tai pozityvu ir kad taip viskas gerai. Aš tik norėjau dar truputėlį auksą taip. Pažėrė pavasariškų žiedų, pati kaip gėlė čia žiedama. Aš dabar tik konkrečiai paskaičiuosim ir kai kurios dalykus pasitikslinam, kad jūs labai žinotumėt dalykus, kurie tikrai pravers jums jau nuo rytojus. Nacionalinis verslo konsultantų tinklas, didelis dalykas, kuris yra kuriamas visoje Lietuvoje, tai yra kartu su Invega. Reiškia, iki 5 metų verslas gaus čekį, voucherį, kuris ir bus, kad tavo paslauga apmokėta. O štai konsultantai bus tie atrinkti ekspertai, tikrai savo srities išmanantys žmonės, turintys didelę praktiką arba verslę, arba akademinėje veikloje ir taip toliau. Tai yra priemonė, kuri bus ir atėję į Verslios Lietuvos tinklapį, visą informaciją rasite. Mes skelbėme, kas yra tie atrinkti konsultantai, netrukus galima iki 5 metų verslo vis kreiptis į Invega, gauti tą čekį, tiksliau, kaip čia dar pažymą pasakau, dalyką, kuris pagelbės nupirkti tą ypatingą konsultantą, kur jūs manot, kad reikia pasikonsultuoti tiek finansų klausimais, tiek personalo valdymo, tiek rinkodaros, tiek kitais dalykais. Kol tas įsivažiuos ir bus jums visiškai prieinamas ir jau jūs praktiškai naudositės, kitas dalykas, vėlgi ką užsiminėjęs, yra mentorių tinklas, kuriame yra užsiregistravę žmonės dirbantis įvairius darbus, įvairiose srityse, savo srities profesionalai, bet kurie sako, mum rūpi, kad atsirastų verslas, kad tie žmonės, kurie nori to verslo, galėtų daryti, ir jeigu aš asmeniškai, kaip tam tikros srities profesionalas, galiu prisidėti, kažkam pagelbėti, patarimų pabūti mentoriu, padrasinti. Būtent tie žmonės pasiryžę jūsų išklausyti, ir ten yra ne tik moteris, ten yra daug vyrų konsultantų. Tai jie ten yra, Verslios Lietuvos tinklapė, lygiai taip pat apsilankė, mentorių tinklas. Jūs rasite, kaip auksė minėjo, ir čia sėdinčių kolegų, kurie mentoriais užsiregistravo, rasite pavardes, nuotraukas ir sritis,
kur verslo, kur mentoriai nemokamai susitarus su jais, ar susitikus, ar telefonu, įvairiais būdais gali patarti, pakonsultuoti, paimti truputėlį už rankos pravedėti. Tik atsiranda ta krizinė situacija, kai mes matėm, bet daug nevelėsti ir aš pradedu kvepuoti, valdau stresą, na, sekantį žingsnis, kai jau pradedu kvepuoti ir man neužpausta nei čia, nei čia. Tiesiog atsidarau tinklapį, pasižiūriu mentorių ir sakau, stresas, esu duobėj, krizė, ką daro? Ir tikrai bet jau išklausys, po to sugalvos, kaip jums padėti ir po to gražiai ves per procesą. Tik priklauso nuo jūsų ir nuo jūsų aktyvumo, tai nieko nekainuoja. Žmonės yra, jų patirtis surašyta, drąsiai kreipkitės ir drąsiai prašykite, kad patartų, išklausytų. Pagelbėtų susivokti ir taip toliau. Tai yra jums prieinama, tai yra, ir jau sakau, šį vakarą gal nebe, bet ir darytą tikrai drąsiai rašykite, registruokitės ir pritraukaukite su mentoriumi, turėkite jį, ypač tie pradedantieji drąsiai. Tai šia visiškai optimistinė gaida, aš kviečiu truputėlį įkvėpti gyvesnio oro, 10 minučių, vandenukas arba targava su muštynės. Ir po to susirinkome labai irgi konkrečiam dalykui. Auksė pasakė, žaiskite. Žaisime, bet su labai rimta idėja ir su be galo ir smantim. Piešime viziją, paveikslą, atskiras dalis. Ir pasižiūrėsime, kaip praktiškai ta verslo idėja, kurią aš turiu ir noriu vystyti, arba kurią turiu, bet nepradėjau. Arba kurią vyščiau ir nežinau, kaip toliau vystyti. Visą tai jūs galėsite praktiškai piešti savo paveikslą ir pasižiūrėti, kas yra svarbu, kaip dėlioti prioritetus, kaip eiti, aprėpti, žiūrint, kas yra svarbu, ką toliau daryti, nuo ko pradėti, kas yra pirmas žingsnis padarius, kas yra antras žingsnis. Tai tokį paveikslą savo praktiškai jūs ir piešite su Rasa ir Jūratė, man atrodo, Jūratė, kuri jums davėjo pažįstama, šiandienas jėga. Tai 10 minučių grįžtame ir jau tada dirbame. Jūs dirbate. Ačiū, labai. Я хочу сказать, что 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 я хочу сказать,